Vėl nedarysiu to bairiuko, kaip darai, kelintam tam šeštam podcast'e, kur aš Ale klausau muzikos, o tu kalbėjai. Šiaip tai aš klausiausi muzikos, bet buvau truputį patildęs ir mačiau, kad tu šiek tiek kažką kalbi, žinai, norėjau užgirsti. Ne, bet kaip ir rašė, sako, nedarykit tokių prikolų, tipo vyrukai krenčia. Tai gal padarom vėl, ne? Tai va, sveiki sugrįžę. Sveiki. Šį kartą neturim svečią, bet turėsim slaptą minutėlį svečią. Sakykim, cameo turėsim. Cameo, jo, jo, turėsim. Ir filmuojam savo finalinį epizodą. Nu, šio sezono. Šio sezono, tai tikrai. Jo, tai... Nes jau vasara prasidės, jo, vasara nieks prasidėjo, ten nežiūri tų podcastų. Oras gerėja. Apskritai nelabai ten, kas žiūrėjo, žinai. Ko? Mūsų podcastą. Mūsų podcastą, tai tikrai nelabai kas žiūrėjo. Sako, statistika. Apie ją vėliau šiek tiek pakalbėsim. Ja, pakalbėsim statistiką, apžvelgsim viską. Nes vis tiek, kadangi čia yra visą laiką, nu, kaip yra serialai, tai būna kiek ten 2-3, 2-4 serijos, čia mūsų 2-5 podcastas. Jubilėjinis. Jubilėjinis, man metų tiek su kiek šiais metais. Jo, plema, koks tu jaunas. Gerai, kad netvirkinu. Šiaip kas įdomiausia, kad mes užbaigėm taip, kad pradėjom. Jo. Dviesę, žinai, galim sakyti, grįžtam prie ištakų. Jo, ir mes taip tik paruošėm visą scenarijų programą, taip pat kaip, grinai, pirmuose podcastuose, kad pasikeitė viskas. Buvom kažkur tamsiai tamsumojo, dabar va šviesoji, turim studiją, mikrofus, nu viskas, žodžiu, pasikeitė realiai nuo tada, kai pradėjom. Iš tikrųjų, pradėjom, žinai, kaip būna tie tos roko grupės, kur pradeda garažuose, o po to, žinai, arenas išeina. Mes vis tiek seniukai į arenas. Ne, mes į klubą išėjom, žinai, mes vat klubinių lygiai podcastas. Mes, žinai, kur išėjom maždaug, kai tu esi garažę, tu koncertuoji, bet paskui nuvarai kokius biksus. Maždaug tokį levelį pasiekėm tik tais. Vis tiek gerai. Vis tiek Alus gerai. Nemokamas bent jau. Nu, bent jau, jo. Tai va, tai galim, iš tikrųjų, kadangi viskas yra vėl su kinu, bus visiškai kino podcastas, dabar paskutinį 3 buvo, iš tikrųjų, podcastas su Skirmantu ir Vidmantu kino, tai mes pradėsim nuo to, kas, ką žiūrėjom, nes visą laiką anksčiau mes pradėdavom pirmus savo pačius pirmus 2 podcastus ar 3, ką žiūrėjom, tada kokias naujienos, taip toliau, tai mes taip tik dabar pradėsim nuo to, kas yra Netflix'e. Ir mes žiūrėjom abu... Realiai visos 3 mūsų kaip ir rekomendacijos arba aptarimas ateina iš Netflix'o, nes čia didžiausias turbūt pastarųjų kelių savaičių premjeros buvo. Jo, šiaip Netflix'as dabar tokius... Pastarosios savaitės net premjeros. Jo, Netflix'as turi tokių premjerų maždaug tokio lygio kaip kino teatruose. Ir jie taip dabar specialiai atrodo, kaip ir žinodami taikė, kad žmonės irgi... A, nu, blem, okay, yra. Tai šiais metais apskritai sakė, kiekvieną savaitę Netflix'as išleis kažkokį ten didelį filmą. Ten 7 filmų jau turi, man atrodo, išleis per savo. Jo, tik yra liūdna, kad iš tų 7 filmų, kaip tu sakai, gal 10 bus tokie geri, 10 tokie vidutiniai, o pidisokas toks jau ten šūdas. Jo, kažkas tojo. Tai galim pradėti nuo to, koks buvo vienas didžiausių projektų, kuris buvo nupirktas Netflix'u, tai Woman in the Window. Taip, kiek ten kainavo, iš tikrųjų Netflix'u nieks neskelbė, bet tai buvo 20th Century Fox projektas, vienas iš paskutinių, kol nenupirko jų Disney'us, bet Disney'us pagalvojo, kad čia yra filmas skirtas labiau suaugusiam žmogui ir pagalvojo, kad ne, reikia atsikratyti, nes jie vis tiek taiko į šeimą. Yeah. Ypač atsižvelgus į turinį, kuris yra šitam filme. Šio filmo mes laukiam, nes ir per podcastą su Malinausku kažkaip kalbėjom, nes buvo pristatym knygą, Moteris lange, ir čia yra tos knygos ekranizacija. Nu ir ką galiu pasakyti, aš skaičiau knygą specialiai, perskaičiau prieš žiūrint filmą, ir man kaip ekranizacija, ta prasme, vietomis, netgi daugiau negu vietomis, patiko. Nes ir pati knyga labai nuobodžiai skaitosi, gal, nu, 201 puslapio, ta prasme, nesukelia kažkokios intrigos, vis tiek tu skaitai, ką jinai daro, ką jinai veikia. Ir po to prasideda visas tas veiksmas, po to sužinai tam tikrus siužetinius vingius, kurie tave gali, na, šokiruoti arba nustebinti, na ir galiausiai sugebi žvelgti tą, na, didžiausia ir šios knygos, šios istorijos problema. Ir šitam filme irgi taip yra išdėstyta, tačiau yra vienas didelis minusas,
kad kažkiek per chaotiškai. Jo, jis toksai yra, iš tikrųjų, jis monotoniškas ir nuobodus yra labai daug vietų, ir tas, bet jis stilistiškai atrodo, tas gražiai, kad kaip ir buvo posteris, kad bėga vanduo, nes lyja ir taip toliau nuo lange, ir nu, jis gražus, ir viskas ten na, okay, režisierius Joe Wrightas, jeigu atsižvelgsime jo ankstesnius filmus, netgi tas pats ten Tamsiausia valanda su Gary Oldmanu, pažiūrim į Anną Kareniną, pažiūrim dar į kitus jo projektus, tai jisai, na, Britas visgi turi skonį, toks rafinuotas pasiskonis. Snobas. Snobas jo. Bet žinai, kad tu nepriminė, nes man labai iš tikrųjų buvo dabar tokia nostalgija žiūrint šito filmo Disturbed, tai kaip išnekėjom, nes ganai per langą žiūri su fotiku ir kas vyksta, kas nevyksta. Aš dar geriau pasakysiu, čia yra pati knyga iš tikrųjų yra įkvėpta Alfredo Hitchcocko kūrybos, nes pats rašytojas, teko skaityti jo ten interviu, jisai sakė, kad labai mėgsta Hitchcocką ir šita knyga vosne yra tokia, kaip čia pasakyti, odė jo kūrybai. Ir yra filmas Langas į kiemą, Rear Window, visiškai panašiai vyksta, jisai susilaužyta koja, guli, turi fotiką ir stebi kaimynus, na ir pamato, kad įvyksta nusikaltimas. Tai panašių principų, plus pačioj knygoj, kaip ir šitam filme, galima pastebėti tam tikrus kadrus, kur yra rodomi Hitchcocko filmai. Pavyzdžiui, Spellbound vienoje scenoje buvo rodomas. Ir pačioj knygoj, tai apskritai, žinai, čia gal taip neparodė, bet knygoj sako, aš turiu didelį kolekciją DVD, žinai, iš karto apie save pagalvoju, nes aš turiu tokią didelę. Sako, ištraukiu ten seni, nauji kažkokie filmai, žinai, tas klasikinis Hollywoodas. Ir tas mane turbūt labiausiai patraukė ir dėl to aš laukiu šito filmo. Ir jeigu taip vertinčiau, pasakyčiau taip, kaip ekranizacija, gal tokia 6 iš 10. Ja, aš nes tikrai galėjo daugiau, bet kaip pats filmas, jisai žiūrisi, okei, aš gavau pramogą, bet vienkartinę. Pavyzdžiui, nenorėčiau grįžti. Disturbė, kur tu sakei, jisai gal nėra mega super duper filmas, bet aš jį galėčiau pasižiūrėti ten po metų, po dviejų dar kartą. Šito filmo aš nemanau, ar grįžčiau prie šito filmo. Ir kitas dar vienas toks aspektas yra labai neišnaudoti aktoriai. Jeigu Amy Adams valdo, ta prasme, pavogė visą šou, tai Garis Oldmanas, mačiau netgi komentarį kažkur internete, turbūt prasčiausiai, galima sakyti, išnaudotas Garis Oldmanas ir jo talentas filme, kokį teko tam žmogui matyti. Tai jo, galėčiau pritarti, nes jo filme, gal nežinau, 7 kokios minutės. Bet man matai, kas yra, man realiai sakyti, kad Amy Adams pavogė šou, man taip tik, aš tikrųjų esu minėjęs, kad nu, man trūko iš tikrųjų labiau kažkokios ugnelės jos personažai. Nes aš žinau, kad jis turi kažkokią traumą, ta paslaptis, nes aš nesu skaitęs knygos, bet aš vis tiek nejaučiau. Kad agrofobija, tai kai žmogus bijo išeiti. Jo, aš suprantu tą pilną, bet aš vis tiek, man vis tiek dar nerūpėjo. Man, nežinau, ar galėjant filmo rūpėjo, kad ar kas jie yra. Man kažkaip, man nepardavė tos idėjos, kad jinai tikrai yra, nu, fucked up. Man kažkaip neišėjo. Garis Oldmanas man buvo toks čiuvas, kur atėjo parėkti iš tikrųjų. Jo, atėjo parėkti, pabūti Gary Oldman ir tiesiog gauti paycheck. Grinai, tipo, čekį gauti ir viso gerai. Nu, tipo. Matai, jisai dar turbūt sutiko, nes prieš tai vaidino, kaip sakau, tamsi valanda, ta, jo, žinai, pas Joe Wrightą. Jaučiu, gaus, o, blema, čia jisai, ok, gal gausiu supporting actor, žinai, tipo, ne, tiesiog draugiškai, kartais aktoriai taip pasirodo, žinai, Julianne Moore irgi puikia aktorė, bet irgi nelabai išnaudota. Jo, ir tas pats čuvakas iš Atlantos, kur buvo. Plus, irgi galim kadangi pasakyti, tai kad kai su Cutler filmavom geriausi serialai, nepaminėjom Atlantos. Na, iš tikrųjų, Atlanta yra vienas geriausių serialų irgi, tai labai daug sunku yra. Tikrųjų, bet čia toks off-topikas dabar. Off-topikas, jo. Tada kitas yra serialas Halstonas. Jo, aš šio serialo dar nespėjau pasižiūrėti, tai gali papasakoti. Žodžiu, tai yra apie vieną iš didžiausių dizainerių, kaip Calvin, jisai labai konkuravo su Calvin Klein'u. Tai Halstonas yra, jį vaidina įkūnyje Evanas McGregoras. Nuostabus aktorius, ta prasme, nu, kas paminat, iš Trainspotting, iš Obi-Wan Kenobi ir taip toliau. Ir jisai, žinai, kas man labai primena, jisai čia maždaug yra, šitas personažas yra tada, iš Birds of Prey, žinai, tas, kur būna Black Mask, tai prieš jo priešistorį atrodo, kad šita buvo. Buvo dizaineris, žinai, supiko ant viso pasaulio ir tapo gangsteriu. Ir šiaip šitas serialas yra tik 5 serijų, jo executive produceris buvo Ryan Murphy, kuris žinom, kad jo labai geri projektai Hollywoodas, American Crime Stories, American Horror Stories. Gal ne visi, bet tu žinai, ko laukti. Taip, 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 tu žinai, ko stilistiškai taip. Gražaus reginio. Jo, bet dėja jis ten buvo tik executive ir kažkaip nelabai jautis. Aš labai, man buvo parduoti idėja, kad jisai, ir aš tikėjau kažko tokio kaip Hollywoodas, kas Sally Ratchet, negavau to, nebuvo tiek daug. Labiausiai dėl ko aš žiūrėjau šitą serialą,
istorija kaip ir įdomi, nes jisai kaip pakilo, kaip ir kaip jo gyvenimas klostės, bet tiesiog dėl, grinai, dėl McGregoro vaidybos, nes jinai, aš labai mėgstu kaip aktorių ir labai jautėsi, kad jisai buvo tikrai įsijautis tą personažą ir tu jautėjai, kad kaip ir ko man Amy Adams nepadarė, ką man Evanas padarė, kad tu, yra labai fainiai, kai tu, jisai turi kažkokią sceną ir tu su scenoj susipyksta su kažkom ir tada baigęs ta scena, kad išeina tas kitas žmogus, su kuriuo susipyko ir jisai lieka vienas ir tu matai, kad jisai galvoja, kas įvyko. Nėra taip, kad jis pamirštų, bet dar pasilieka kažkur po keletą sekundžių kamerą tiesi jį ir tu matai, kaip jisai, kaip permasot visas tas mintis, kas buvo. Ir man tas labai papirko, ir man tas labai patiko. Tai iš tikrųjų nėra daug gerų serialų, ypač kaip 5 serijos, tai labai rekomenduočiau pasižiūrėti. Ir kaip aš supratau, nes vis tiek turbūt pasižiūrėsiu, tai serialas mums dovanoja gerą vaidybą. Taip. Gražų vaizdą, nes taip, turbūt labai stilingai turėtų atrodyti. Jisai ne tiek stilingai, kaip kad kiti Merfio serialai, bet kadangi ten yra, nu, dizaineris, ten yra stilingai, bet šiaip pati istorija jo iškilimo įdomi. Yra, beje, gera dokumentika apie Halstoną, čia prieš keletą metų rodė mūsų kino teatruose, tai teko lankytis ir, vat, sakau, į sąrašą įtraukiau, tiesiog nespėjau dar pasižiūrėti, kine dažnai užsibūnu, bet jo, bet kažkaip, na, vat, artimiausiu metu pasistengsiu irgi ištaisyti šią klaidą. Ir trečia Netflixo premjera, tai yra pats turbūt naujausias jų projektas, tai yra Numirėlių armija, Zako Snyderio naujausias projektas, ir ką galiu pasakyti, kad turbūt vienas geriausių zombių filmų per daugelį metų. Jo, nu, veiksmo. Ne, bet ten epas. Atrodo iš pradžių labai jukingai. Žmonės, kai kurie, kai pamatė trailerį arba ten pirmus sinopsius, galvojo, kad čia priešudas, nes tipo zombio apokalipsė, jie varo apipliešti, žinai, saugyklą. Kam pinigai zombio apokalipsė? Ne, aš iš karto galiu pasakyti tokį dalyką, kad visas Las Vegasas, jisai yra, na, nuo viso pasaulio, žinai, kaip uždarytas. Ir ten tokia zona, vat pavyzdžiui, buvo paskutinis tas filmas Train to Busan, antra dalis, ta Peninsula, tai ten irgi varė būtent į tą miestą, Peninsula, nors ten jau savo taisyklės, viskas yra nuo pasaulio, žinai, galim sakyti, visas apskritai, žinai, tas pusiasalis, ne tai, kad, žinai, pašalintas nuo pasaulio, bet tiesiog ten nieks jau nenori kištis, tegul savo gyvena kaip nori, ten padugnis visokiausias, tai čia šiek tiek panašiai, ten yra zombiai, yra daug pinigų ir reikia tuos pinigus kažkaip pagrobti ir veiksmas, ne tik veiksmas, efektai geri, istorija labai šmaikšti, bet šiaip Snyderis yra ta žmogus, kuris, na, su zombiais jiems sekasi turbūt geriau negu su DCU. Net pasirodė ten irgi tokie šmaikštus komentarai, kad vat, jam reikia kurti tokius mažesnius projektus, arba bent jau, kurie neviršia 100 milijonų dolerių. Jo, jis tik po Dawn of the Dead jau turėjo šitą mintį, šitą projektą, bet tiesiog, kad nu, nusitęs. Ten turėjo tipo letisinis būti, bet jisai perrašė iš naujo ten scenarijų, kažkaip padirbėjo kitaip ir gavosi. Ir plus, geri aktoriai irgi, na, David charizmatiški Bautista. Ir Bautista, ir Hiroyuki Sanada, čia iš Mortal Kombat, kuri, arba paskutinis samurajus, puikus arba japono. Arba Logan vaidina. Taip, puikus japono aktorius. Dar yra tas bičas iš Community, kur pagrindinį vaidina. Tiesiog tas bičas. Ne, aš nepaminu jo vardų pavardės. Tas, tas indas, ane? Ne, pati pagrindinė, ta gražuliuka, kur advokatas buvo. Esmė, kuris subūrė jos visus. Ai, tas, okay. Jo, šitas buvo, na, vienu žodžiu, tikrai geras aktorių kolektyvas ir kiekvienas gavo dar progos pasireikšti. Žinai, tikrai maloniai žiūrėjusi. Ir plus Bautista sutiko geriau vaidinti šitam filme negu Suicide Squad, naujam Jameso Gunno, nes jis ten turėjo vaidinti. Ir sutiko kodėl, nes tokių pinigų mokėjo ir pagrindinį rolę gavo. Tai, nu, suprantama. Jo, bet žinok, aš, pavyzdžiui, pavydžiu amerikiečiams arba ten tom šalim, kur šitas filmas pasirodo kinuose. Nes kai kuriuose šalyse savaitė iki premjeros, jisai buvo paleistas kino teatrus ir aš va tokį filmą, tokią pramogą norėčiau gauti būtent didelį kino salį. Jo, aš norėčiau gauti tokią. Bet jeigu kalbant apie pramogas, tai mūsų pirmasis laidos remėjas Sushi Masters ir to jas pristatysime, bet gal biškai kitaip padarom, ne? Gal geriau nueinam pavalgyti vietą. Plius mes dabar neturim svečių, nereikia prie nieko taikytis, žinai. Varom į vietą, pavalgom ir tada grįšim sotus ir galėsim kalbėti apie kiną. Jo, nes vis tiek jau atsidaro viskas ir vis daugiau, ir jau iki 10 dirba viskas, tai galima. Tai turėsim gerą vakarienę. Jo, tai vakarienė, jo, verslo pietus, tai tuoj pavalgysim ten.
Lema, pavalgėm skaniai, ne? Nu, matėsi turbūt kadruose, ne? Lema, kaip, bet ten, nu, man taip patinka ta vieta. Plus, fun fact, sukalbėjom su barmenu, ten įsidarė gėrimus, taip toliau, labai gražiai profesionaliai. Žiūri, cool bitches, ir pasakojo, kad tas baras yra, tas baras pats yra ilgiausias visam Pabaltijai. Tai, nu, mes matėm tą barą. Jo, bet... tai žiūri, žiūri, stipras visi ten gėrimas, sudėta viskas. Ir, bet gėrimai tai kaip gėrimai, bet maistas. Tai prasme, nėra jokio geresnio jausmo, kai tu esi išalkęs ir tau atneša labai skanų maistą. Ir sushi masteris tai padaro, nu, tobulai. Ir aš, žiūrėt, dabar visai pasakysiu iškart, aš per tiek podcast'o susakęs. Romantiška vakarienė, verslo pietus, taip toliau. Nu, blemba, pasakyk man, kad tai nėra vertytų, kad nėra verta atsivesti žmonių, kuriuos tu gerbi ten. Tai prasme, tu atsivedi šią vietą ir tau nebus gėda. Ten ne tik, kad nebus gėda, bet sakys, wow, koks tu turtingas, o iš tikrųjų tu paskutinis pinigus atiduosi ten, bet bus kiek viskas verta. Arba tiesiog gauni kuponiuką. Kaip čilekė, ne? Jo, šiaip kalbant apie barą, jo, ten... Labai gražus baras, labai prasme, gražus baras, ilgas jau. Ir, kai tu sakai, ilgiausias, aš prisiminiau, kai buvau Estijoje, ten į Guns N' Roses koncertą varėm ir buvo toks irgi baras labai panašus, yeah. Zygmunt Freud vadinasi, ten yeah. irgi žiauriai nice ir ten tada gyrėsi, žinai, sakė, yeah. kad čia tipo ale pats ilgiausias baras Baltijos šalyse. Tai vat šitą prisiminu ir dabar galiu pasakyti, kad šitas ilgesnis. Tai labai smagu, bet iš kur žiūri, jeigu norit gerai praleisti laiką, plus oras gerai, išeikit pavalgyti pas sushi masterius. Ir dabar šiek tiek jau karantinas. Jo, karantinas atlaisvėja ir daugiau žmonių galima. Taip, ir nu, tikrai mes nesakom ne tik tada, kad jis yra mūsų remėjas, bet mes tikim jo ir mes tikrai... Šiaip tai mes, jeigu taip nuo širdžiai, aš, pavyzdžiui, negalėčiau pristatinėti kažko, kuo yeah. aš pats netikiu ir kas man neskanu yra. Ne, nesvarbu, kiek ten, žinai, nu, yeah. vis tiek, jeigu tu šūdina produktą kažkokią reklamuoja, tai nu, nu, kažkaip sąžinį neleidžia, nu įsivaizduok, ir visi žino, kad tai dar šūdinas produktas, tai nu, kažkaip, nu, nežinau, yeah, negalėčiau. Bet, mes iš kurių norėtume ir padėkoti su šiuo mestarėms, nes jie buvo mūsų vieni ilgiausių ir pagrindinių remėjų labai daug laidų. Ir mums iš tikrųjų visą laiką estetiškai paruošdavo maistą ir mes galėdavom visą laiką apie filmus pavalgyti. Ir svečiai netgi, kai ateidavo, netgi sako, o blema, čia dar maisto ir dar tokio. Jo, ir nei vienas svečias, kiek yra buvęs podcast'o, nėra gavęs tokios skanaus maisto, kaip Ir su šį mestras dar yra mūsų renginio Quiet Place, Tylos zona kvadratu. Vienas iš pagrindinių remėjų. Taip, tai būtinai... apie renginį toliau. Ačiū jums už šį meserį. Taip, ačiū kad labai. Šitą sezoną atlaikėt su mumis. Tikiuosi dar daug sezonų atlaikysit. Ne, nu tai mes galėsime eiti, ta prasme, ir vasarą, be jokių sezonų, tiesiog taip, negaila tikrai, sumokėti pinigų. Man atrodo, žinai, kur yra, kur pirmas kartas, okei, atvarėm, tam nusifilmavom, okei, ir dabar, žinai, kai ateinam, sveiki, Lės, vėl liūtė. Ne, būtų taip, reikia. Sveiki, na, turbūt žinot, kas mes esam. Jo, žinot, kas mes esam. Tai va, tada galime eiti į tai, kokios yra savaitgalio premjeros dabar. Jo, mes dabar sotus esam, tai galime jau tikrai pakalbėti apie filmus. Ir gal pakalbam jo, kaip anksčiau, šiaip paskutinius podcastus mes aptarinėjom būtent savaitgalio premjeras, tai aš pagalvoju, galim padaryti tokį dalyką, kad išskirti savaitgalių premjeras ir po to tai, kas šiuo metu dar yra rodomo kino teatruose ir ką mes Taip. Galėtume gal parekomenduoti žmonėms. Taip. Tai gali pradėti tu, Justai? Tai vienas geriausių Disney'aus turbūt filmukų, nu, nežinau, Wreck-It Ralph, gal netgi dabar naujasis Raya the Last Dragon, Raya ir paskutinis drakonas. Jeigu dar bus bilietų original kalba, būtinai nueikit, kas mėgsta. Jo, bet čia mes dabar vat, būtent kalbam apie tai, kas yra rodoma kino teatruose ir po to jau eisim į pačias premjeras, šio savaitgalio premjeras. Tai jeigu yra rodoma, būtinai nueikit, nes tai yra vienas gražiausių filmukų. Jisai man labai primena Mulanas su tokiais su kažkom dar, aš buvau užmiršęs palyginimą. Žodžiu, yra drakonų, yra kovų ir kovas yra... Jo, bet čia labiau, žinai, ten ta kultūra galbūt kiniška, žinai, labiau, jo. Bet kartu su tokiu japonišku akcentu. Taip. Jo, ir šiaip labai graži pasaka, kaip yra vėl raiškus princesė, bet ten šiaip kas yra įdomiausia... Bet ta princesė neužpisa, nes kartas būna, žinai... Jo, bet labai kieta, šiaip žiauri geros kovas ten yra. Pamenė, kai buvo irgi ten Pixaro
animacija. Brave, jo. Brave. Vat kažkas tokio, tik ne viduramžiuose, o būtent na, Kinijos, senovės jo. Azijoje. Jo. Ir ten yra visi ten šventi dalykai jiems ir taip toliau, bet kovas ten padarytas yra, ta prasme, su to motion capture, kur, ta prasme, ten jiu-jitsu ir taip toliau visokios įvairių. Tai labai gražus filmukas, labai vaikam patiks, nes juokingas, fainas, labai šeimai. Bet ir suaugusiam žmogui irgi. Ir suaugusiam, va būtent, man kas patinka, kad dabar visi Disney'os Pixar'o DreamWorks filmukai yra kuriami ne tik vaikams, bet ir suaugusiam. Šiaip animacija dabar yra universalus toks žanras, kur anksčiau, žinai, ten žiūri kokį Katiną Leopoldą, ar ten, jo, kaip mano vaikai, Čipolina kokį, žinai. Arba Olek ir Boleka. Jo, bet čia labiau vaikams, žinai, ta animacija, arba tie dinozaurai, ten tokie, žinai, baby dinos, ar kaip ten vadinasi. O dabar ta animacija, na, tikrai, jeigu suaugęs žmogus ateina į kiną su savo vaikais, tai jisai gali irgi, na, praleisti smagiai laiką. Kalbant apie animaciją, filmas Siela, Sol, aš nuėjau specialiai į kino teatrą dar kartą pasižiūrėti, nes teko žiūrėti originalo kalbą ir lietuviškai. Tai buvo taip, kad atėjo, žinai, tėvas su dviem dukrom ir, žinai, filmas prasideda, tas sukas sėdė, žinai, telefonį ir, na, taip blaško ir tik prasidėjo viskas, prasidėjo tą istoriją, matau, padėjo ir visą filmą. Visą taip. Filmą, dėdas atėjo toks, žinai, tipo. Net Jokubas pažiūrėjo Sielą. Jo? Tai girdėjot Jokūbo žodį. Amen. Na, koks kitas filmas? Iš kitų filmų, šiaip tai išskirčiau vyrišką įnirčių Gajus Ryčio. Kalbant apie šitą filmą, žmonės eina ir tikisi tipinio Gajus Ryčio filmo turbūt. Tai yra, Gajus buvo pasamdytas studijos Miramax. Scenarių ne jisai rašė, jisai šiek tiek ten paturbino, bet esmė tame... Savo stiliuko visai taip, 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 bet vis tiek čia ne jo scenarius, tai yra iš vis 2004 metų prancūzų filmo inkasatorius perdirbinės ir jisai žymiai kitesnis. Man teko žiūrėti originalą, tai tikrai Gajus Ryčio versija žymiai kitesnė yra. Jasonas Tatumas labai kietas, nu... Aišku, gali pasirodyti, kad jisai visur toks pats, žinai, netgi, pavyzdžiui, kaip tam megalodonui, žinai, snukį davė, čia buvo irgi jau tiršūnė. Jisai antiek mažai tiršūnė. Kalbėjo, bet jam net nereikėjo kalbėti, viskas patai bet jisai kietas, ta prasme, tokie momentai, kur čia nenoriu per daug gal spoilint, bet ta scena su, nu, sakykim, su sekso pardavėjais, ne, tiesiog, kaip jisai ten padarė vieną dalyką, aš tiesiog sėdėjau, sakau, jo, maladės, ta prasme, taip ir reikia su tokiam padugnėm, žinai. Tai jo, filmas gerai žiūrisi veiksmą, yra gal ne tiek daug, kiek gal norėtųsi, bet ne ant to buvo žaidžiama, pati istorija įdomi ir kas įdomiausia, aš kai žiūrėjau trailerį, vat sakau, galvoju blemba, nu, visą intrigą sušiko, visą intrigą. O pasirodo tik jie... Jo, tu man visą laiką prieš filmą, blema, žinok, visi ten savo, kad ten maždaug visos veiksmos senos ten yra, ten viskas yra sklis, ir aš galvoju rimtai. Bet mes kartu žiūrėjome taip, ir taip, žinai, tai skaitų, ble, čia apsibėsis, toks, nu, ble, čia tikrai geras filmas, žinai. Jo, ir sako, tas momentas, nu, čia trailerį buvo, kad jo sūnų nužudė, čia tikrai mes nieko nespoilinam, nes yra prašymė, yra viskas. Ir viskas. Neatskleidžia, kas, bet kaip, kodėl, kas jisai pats yra neatskleidžia, vat čia irgi geras, sakau, man tokie filmai kine irgi smagiai žiūrisi, aišku, jeigu išeina koks Blu-ray'us ar DVD, galima ir namuose, bet kol tokie filmai yra rodomi kino teatruose, aš manau, kad verta nueiti, ypač galbūt, jeigu nori pasidaryti tokį labiau dėdišką vakarą, galima ir tėti kokį pasikviesti, ar ten senelį, ar dėdį, žinai, ir panašiai nueiti vyriškai, pasižiūrėti vyrišką įniršį. Kitas filmas bus labiau moteriškesnis, nes apšau, feministiškesnis, ir būtų I Care A Lot. Nes jai labai rūpėjo. Ir aš dar kitą pasikartuosiu, nes matau, jau sakiau ir pas Vidmantą, kad tai yra tobulo skemo filmas. Aš bandžiau Jokūbą čiešint, kad jis darytų šitą dalyką, bet jis neturi tiek charizmos, kad galėtų padaryti tokį dalyką. Tai žodžiu, tai mes pradėjom. Tai filmas yra apie tai, kaip tiesiog labai gražiai apgaudinėja senų žmonės, kurie neturi jokių giminių ir pasisavino į turtą. Turi schemą, labai paprasta schema. Labai paprasta schema, bet jinai yra, realiai jinai veikia vis tiek. Ir ne tą močiutę paima, kur turėtų paimta. Ir... Atrodo, žinai, močiutė, o pasirodo ten, nu, ne močiutė. Galva, žinai, tipo. Bet šiaip labai geras filmas ir manis asmeniškai tikrai labai patiko ir aš labai rekomenduočiai pažiūrėti vienas iš tos pusės, kad tu žiūri ir taip galvoji,
labai gera nu, apgaulės istorija, kaip išpešinėja pinigus. Tiesiog tu pasiemi seną žmogų, nuvedi jį į žiauri brangius senelių namus, esi jo kaip ir prižiūrėtoje, tada belenkokius įkainiusimi ir visą turtą parduodi, an jos sąskaitos padedi ir tiesiog imi belenkai viską, nu, belenkai brangiai. Nu, čia yra tobulai, nu, techniškai ir įstatymiškai galima tai padaryti, iš tikrųjų. Bet čia iš tikrųjų liūdna yra. Ką aš galėčiau pasakyti iš savo pusės, yeah, turbūt apie šitą filmą, tai man jisai iki pusės, ane, iki, yeah, galim sakyti, iki antro akto, žiūrėjusiu žiauriai nice, ten ir buvo, žinai, juodo humoro, buvo kartu ir tokio, žinai, tokios įtampos, tokio truputį trilerio, yeah, bet antra filmo dalis, tai man jau toks šiek tiek absurdas prasidėjo. Toks biškai John Wick, tik moteris. Jo, ir žinok, ir aš tada pradėjau galvoti, what the fuck, žinai, taip aš suprantu, kad čia bandė sužaisti su keliais žanrai, žinai, apkeisti vieną kitą, bet kažkaip, vat, antra ta pusė man nelabai suėjo gerai. Yeah. Vat, kaip pirmą tu žiūri, galvoji, o, saibys, Rosamund Pike, aišku, nesvarbu, kokio jinai ten, žinai, filmo daly vaidino. Jis sakė, bitch bus, kaip ir Gone Girl. Jinai visur vaidino tobulai, jinai gavogi auksinį gaublį už savo vaidmenį. Tai, vat, dėl šito, Peter Dinklage irgi iš Game of Thrones, žinai, Tyrionas tai irgi puikiai suvaidino, bet sakau, vat, tas filmas irgi toks, žinai, tu žiūri, ok, bet yra tam tikrų momentų, kur, vat, galvoji, blema, galėjo būti geriau arba, na, ne tą linkmę. Žinoma, čia nu, žmogaus priklauso. Taip. Ir šiaip čia svarbiausia turbūt pati istorija ir mintis, yeah, kad kaip galima vyresnį žmogų, na, realiai apgauti, žinai, iš jo viską atimti. Yeah. Tada kitas filmas. Spiralė, aš pakalbėčiau apie spiralę. Yeah. Šiaip, matęs pjūklų filmus, ne? Jo, visus. Kuri labiausia dalis patiko? Man gal pirmas dar patiko, gal antra ar čia. Man labai pirma ta trilogija, kur John Kramer dar buvo, ne? Jo, man patiko, pamenu labai tą idėją, kai buvo, blema, kaip išlygsiu žiūrėti, kai į jadytų duobę įkrito. Čia antras filmas. Jo, man blema. Jie nustumė ten. Aš kaip tik, žinai, prieš spiralės peržiūrą pasižiūrėjau visus 8 filmus prisiminti. Kai kurie žmonės sako, kad va, čia yra sadistinis kinas. Aš nepasakyčiau, kad sadistinis. Kai kurie sako, kad čia yra siaubo kinas. Čia nėra siaubo kinas. Jeigu taip jau kalbėti apie žanrą, jeigu apibrėžti, kom yra pjūklas, tai yra psichologinis, galim sakyti, na, okei, okay, detektyvinis trileris, psichologinis siaubo trileris, bet tikrai nesiaubekas kažkoks. Tai aš spiralės laukiau, mėgstu Krisą Roką, jisai labai mane nustebino, jau minėjau, serialą Fargo. Ir, na, čia irgi jisai neblogai vaidina. Samuel L. Jackson su jo, nu, kaip čia pasakyti, toks tandemas irgi neblogas. Bet iš kitos pusės, na, tam tikruose momentuose, na, užsuko jau per daug, žinai, tu žiūri, galvoji, nu, ką rimtai. Tai man kaip ir patiko, aš tikėjusi galbūt šiek tiek, kad eitų link Davido Fincherio filmo 7-7, nes iš trailerio taip atrodė. Jisai kitoks yra, bet jeigu vertinti bendrai pjūklo skalį, tai tikrai nėra prasčiausias. Jisai, šiaip jis vienas iš brangiausių filmų, nes jau Chris Rock'as ir ten matysi, kai žinai, pirmose filmuose matosi toks biudžetinis, vos nežinai, tas vaizdas. Tai kaip mūsų podcastas maždaug. Jo, galim sakyti. Ne, nu mūsų dabartinis podcastas, tai galim sakyti, jau spiralė yra. Jo, mūsų spiralė, tas, kur, žinai, ten su Zemkausko filmavom, kur durys, tai jau galim sakyti, tas, žinai, toks ketvirta, penkta dalis. Žinai. Žinai, kad uždirbs, bet ne tiek, kad supirktų. O pirmi podcastai, tai iš vis ten, žinai, pirma, antra dalis, bet vat, kas įdomiausia, pirma, antra dalis geriausias vos neskaitosi. Tai galėčiau turbūt rekomenduoti pamatyti, jeigu esat labai dideli pjūklo gerbėjai, tai tikrai gal verta nueiti pamatyti, bet jeigu ir praleisite, nemanau, kad kažkas, na, nukentėtų nuo šito. Ne, taip. Tada kitas paskutinis filmas, kuris rekomenduotume, jeigu žiūrėti čia, kino teatrą, tai būtų Trokštantis mano mirties. Taip. Čia Taylor Sheridan'o naujas filmas su Angelina Jolie. Dar tu labai jo laukia, aš žinau, nes tu esi labai sakęs, kad jo laukia. Nu, man Taylor'is labai patinka, ta prasme, jo kūryba. Bet aš kaip pažiūrėjau, tai aš biškai gal daugiau tikėjausi, nes man pats filmas patiko, įtampa buvo viskas ok, bet man vėl kažkaip Angelina Jolie tiesiog dėl vardo labai jautėsi, kad yra, ir tiesiog, kad jinai maladėsi jo, bet man vis tiek patiko Punisher'is labiau, tas blema, kuris... John Burntow.
Jisai toks. Tai ten iš jo šiek tiek išsipizdavojo filmo paminiką, jisai atvarė, taip, visi sėdė, yeah. jisai atvarė, sako, nu, parodik savo tą, žinai, išraišką, kaip yeah. jūs ten moko jos, ar kaip, yeah, yeah, yeah. žinai, ir tai tas, patė, jo, yeah. šitą, žinai, per akinius matau. Bet jis visuose filmuose, jisai. Bet jisai vaidino ir prieš tai pas Sheridaną šitam Wind River, yeah, yeah. jisai vaidino tą bičią yeah. iš trailerio. Šiaip pats filmas yra tikrai, turi įtampas, visai neblogas. Aš sakyčiau, kad čia gera pramoga, jeigu, taip. Pavyzdžiui, Wind River, aš gal... Labiau buvau sukrėstas, man yeah. Labiau ta, žinai, istorija patiko. Yeah. Tai šitam filme aš gavau tokį, žinai, tipo brutalų, efektingą, nes tikrai veiksmo ten yeah. yra tokį mini blockbusterį. Yeah. Nes ten tikrai matosi įkišta nemažai pinigų. Na ir pati istorija, realiai čia yra tokia išgyvenimo istorija. Kai kurie pasakytų, kad, žinai, ten, na, miršta žmonės ir taip. Yeah. Realiai čia moteris bando apsaugoti vaiką nuo blogų žmonių. Yeah. Vat toks būtų konceptas šito filmo. Man patiko, nesakau, kad čia wow, turbūt yeah. vienas silpniausių Sheridano darbų, bet vis tiek kine aš gavau gerą pramogą. Ir turbūt, manau, daugelis žmonių, kurie ateis į šitą filmą, gaus, na, savotišką pramogą. Jeigu tikėsis ten, kaip sakau, Wind River kokio, arba Sicario, ar yeah. ten šito Hell or High Water, kur irgi jisai yeah. scenarijų parašė, gal ir nusivils, nes šitas labiau eina link blockbusterio negu rimtos dramos. Yeah. Ir šiaip, palyginus dabar, mes esam sudarę daug kalbėję, kad kai... Praeitais metais, kai prasidėjo karantinas, tai ten kovo 16, man atrodo, kažkada panašaus. Jo, tai... blemba, aš turėjau tada į Paryžių varyti. Jo, nu, aš turėjau liūdna. Irgi daug kur varyti. Ir... Ne, ne, bet būtent, žinai, kovo 16. Ai, tiksa, jo, prieš savo gimtainio turėjau taip. Varyti. Ir mes kažkaip kalbėjom, kad per visus praeitus metus realiai labai mažai buvo gerų filmų. Ta prasme, net ir vasarą, ar ten rutinčio. Iš jo, žinom, iš didžiausių tenet, tai tada į streamingą labiau. Bet va, per šitą gegužę išėjo... Išskaitai, per mėnesį. Mes va, aptarėm keletą filmų. Mes per mėnesį aptarėm žymiai geresnių filmų negu per visus prieš tos metus. Ir tas yra, nu, žiūri, faina, matai, dabar atsigauna. Studijos ne tai, kad atsigavo, iš tikrųjų, ten, jeigu pasižiūri į box office, tai nelabai ten... Nu, žinai, nu, ne visi projektai, bet taip. Yra tokie, žinai, nes, pavyzdžiui, šitas trokštantis mano mirties, tai Amerikoje ten apie 3 milijonus per savaitę. Jo, dar mes galim pasakyti, kad jeigu dar rodomas, tai Mortal Kombat irgi filmas yra, kurį galima dar pažiūrėti kino teatre. Galima irgi pramogą gauti, ypač jeigu žmonės mėgsta žaidimą. Tiesiog pramoga ir viskas. Yeah. Mes kažkada su Vidmantu irgi kaip šnekėjomis, paklausėmis, pasakėm, kad jo galim pasižiūrėti. O jo, ir dabar, žinai, dėl tų visų premjerų, kurias mes dabar gaunam, vis tiek eina į streamingą viskas. Yeah. Ta pačia diena HBO Max ir ten Warner Brothers filmai išeina ir kinuose, ir, žinai, televizijoje. Nu, Amerikoje realiai, yeah. Lietuvoje mes neturim galimybės pasižiūrėti. Tai va tas dalykas, nes dabar, tarkim, tas pats Required Place, kur išėjęs, tai jisai turėjo išeiti rugsėjai, dabar padarė, kad išėjęs gaučias galėjo. Pala, jisai praeitais metais turėjo išeiti kovą ir, žinai, prieš pačius visus uždarimus visam pasaulyje. Taip, kovo 19, pamenu. Jo, ir tada netgi pasirodė kritikų atsiliepimai pirmi ir po to viską užšaldė. Jo, ir taip tik Rotten Tomatoes yra, kad 90%. Tai labai geras vertinimas. Aš mačiau, kad apie Krasinskį labai gerbė, sako, jeigu pirmas filmas tipo, buvo pabandymas ir pasižiūrėti, ar jisai talentingas, nu, tipo, žinai, yeah. pasisekė jam vos ne, tai jau antras filmas įrodė, kad jisai geras taip. Režisierius. Ja, man jisai netrodo čiuvas, kuris atrodo, kad labai protingas būtų. Džimas Helpertas. Yeah. Taksai maždaug. Bet šiaip, tas turėjo dabar išėti rugsėje, bet jį perkelė gegužės galą ir tiesiog nes atsidaro Amerika žymiai daugiau, nu, plečiasi ir vis gerėja viskas, nors yra irgi tai kalbama, kad šitas filmas, ta prasme, taps tuo tašku, nuo kurio prasidės vasaros nauja era, galim sakyti, yeah. box office Amerikos kinoteatruose. Nes būtent šitas filmas turėtų startuoti labai galingai. Mes kalbam apie Quiet Place yeah. tylos zoną antrą dalį. Ir ko tu tikėsi iš antros dalies? Aš tikiuosi, kad bus vėl toliau ta įtampa, kuri buvo pirmam filmą, kad tu sektu. Man patiko Jeremy Jones, mes žiūrim tokį būdų jo review, kad sako, tas jausmas, žinai, kai tu žiūri filmą Quiet Place ir toksai, ir tu, žinai, įkvėpęs esi tą orą ir tu negali paleisti. Ir toksai, žinai, kur būna, kad scenos kituose filmuose, kur tu įkėpi, atsileidi, tada, taip, o čia yra... Ir žinok,
koks yra pliusas, na, pandemijos pliusas, galima sakyti. Kad negalima nieko valgyti. Kad kurvas neatei, žinai, su čipsais, su gėrimais ir, žinai, nedarys kažkokios, galima sakyti, nesąmonės. Nes aš pamenu, aš kelis kartus žiūrėjau pirmą dalį kine, pirmą kartą žiauri, nes publika buvo visiškai, leido pasimėgauti filmą, visi sėdėjo tiesiog taip. Viskas. Antrą kartą nuėjau, bet čia gal po dviejų kokių savaičių, kai jau rodomas, žinai, link vakaro, kai susirinka, dar Akropolį žiūrėjau, žinai, kai būna, ateina žmonės apsišopinti, sako, nu, blemba, turim keletą valandų, varom į kokį filmą, žinai. Paėmė tam popcorn ir, žinai, ten tyla, ir kažkas telefonu pradėjo šneikėti, kažkas ten čipsus valgo, nu, įsivaizduok. Ja, bet tai dabar sakė, kad nesusukaukiam, nieko negalim valgyti, bet man draugė viena sakė, kad, nu, tiesiog, kad žiūrėjo irgi filmą, kad valgo šalia ten kažką čipsus ar kažką, nu, jau ne žmonės. Prie manęs buvo taip, aš Kaune, beje, vieną filmą žiūrėjau, tai buvo taip, kad, žinai, būna, ateina šitie, na, kontrolieriai pasižiūrėti, ar, žinai, tu su kauke sėdi, ar nedarai kokių nesąmonės, žinai. Tai būkit su kauke. Per seansą gal ateina kokius, nu, 5-6 kartus, tai tikrai. O, žinai, seansas dar neprasidėjo. Kažkokia porelė atėjo tokių, nu, charizmatiškų žmonių, sakyčiau. Žinai, ir žinai, tas bičas tuo momentu ateina patikrint, nes filmas dar nebis, bet vis tiek tikrina. Ir taip, žinai, kaip būna alo atidarai, tai, tipo, žinai, skarbonkė. Ir per visą, žinai, salį perėjo, tas priejo, žinai, sako, tai tu ką, aš negaliu savo laučio išgerti. Ta prasme, vos ne ten iki muštinių, bet, žinai, tas sako, toj apsaugą iškviesim ir viskas, ir gausia dar bauda. Nes pusantro tūkstančio ten, tipo, gali bauda būti. Tas sako, tipo, alos negaliu išgerti. Tai ką aš čia per, einim iš čia, paėmė, žinai, grėbė už tos moters rankos, žinai, tipo, ir išėjo. Okay, nu, blėt, jeigu svarbu alus, negu kad filmas, nu... Ne, nu, tai, žinai, čia susireikšminimas yra, kad tipo neleido, blėt, jam alaus išgerti. Kurjeris dar bus. Su Benediktu Cumberbatchu. Aš beje jau pasižiūrėjau šitą filmą, nes gavau progą jį pasižiūrėti, žinai, iš platintojo, ką galiu to pasakyti. Galiu pasakyti, kad filmas labai kokybiškas. Benediktas Cumberbatchas vaidina iš tikrųjų verslininką, kuris, na, tampa... Na, ne per savo norą, šnipu. Ir jisai turi, ten 60-tieji, žinai, šaltasis karas, jisai turi surinkti medžiagą, vienu žodžiu, nuvažiuoti į Rusiją, vienas iš ten pulkininkų rusų. Pozna, jau Rusija pasakė viskas dam. Ne, vienas iš pulkininkų, žinai, surinka medžiagą, perduoti dam, o tas veža į Britaniją. Ir, žinai, kad sužinoti, kiek jie turi to brandulinių ginklų ar kažkokių ten, žinai, saugyklų. Ar dar... kaip Bridge of Spies maždaug. Jo, kažkas tokio yra. Ir, žinok, pati vaidyba gera, pati istorija gera ir ten realiai apie du žmonės, nes tas pulkininkas irgi jisai, nu, galim sakyti, didvyris, ir apie Cumberbatchą, jie iš tikrųjų, na, neleido įžėpti trečiojo pasaulinio karo. Okay. Būtent, ta prasme, aš po to skaičiau labai apie tos žmonės, tai wow, iš tikrųjų jų istorija, kokia kiek jie ten gėrio padarė vardan pasaulio. Yeah. Daugiau nespolinsiu. Tai tikrai, kurjeris, puikus filmas, rimtas filmas, ten nebus veiksmo, ten tiesiog dialogų filmas, ten, galim sakyti, situacijų tam tikrų, žinai, filmas, bet tikrai, paturiu pasižiūrėti, geras, rimtas, na, pozityvus, nes tu suvokė, kad, žinai, tu žiūri tą istoriją ir žinai, kad blemba, vat, jeigu galbūt ne šitie žmonės, pizda būtų. Yeah. Tai va, dar viena premjera, kas yra? Yra Cruella. Cruellos aš iš tikrųjų labai laukiu su Emma Stone, ir tai jeigu kas nežino Cruellos, pamina tikrai filmuką ir filmą 101 Dalmatinas, tai ta pagrindinė blogietė. Cruella Deville? Taip. Deville, tipo velnis. Šiaip, nu, blemba, jaučiu, su to potekst ir buvo padarytas tas. Tai filmas apie jos istoriją, kaip jinai tapo ta, ir kiek girdėjau, kad labai geras filmas. Ir kad labai stilistiškas, labai gražus. Ir veiksmas 70 vyksta, tai įsivaizduok, ta prasme, koks fainas. Ir girdėjau, kad gera muzika, kad biškį net Jokerio vaibo tokio biškį turi, ne? Taip, Jokerio dabar pasirodymo daug kas nori tokį vaibą sukurti. Bet man šiaip patinka, kad Disney'us nebijo ir turi kiaušus bent jau daryti tokius filmus kaip Cruella, kaip Maleficent, kad yra blogiečiai, bet jų backstories padaryti bent jau. Jo, tu gali antiherojį labiau padaryti, nes pavyzdžiui, Maleficent... jinai tipo blogėti, bet iš tikrųjų jinai nebuvo blogėti, jinai, na, toks, na, tamsus charakteris, galim sakyti, ją buvo užvaldęs ir panašiai. Tai su Cruella Emma Stone vaidina. Emma Stone, kiek teko skaityti pirmus reviusus, tai Emma Stone šiaip labai gerai pasistengė ir kalbama, kad galbūt netgi bus teisinys, arba, žinai, ten 101 Dalmatinas jau tipo į vos ne franšizę nori sukurti. Yeah. Ir, nu ir ką,
Filmas tikrai bus skirtas turbūt labiau paaugliams negu vaikams, nes ten N13 turbūt bus. Ten bus tokių, na, gal nemalonių vaikams, žinai, epizodų kokio, arba ten iššaukiančių epizodų, bet tikrai laukiam šito filmo ir tikimės geriausio. Čia jau tris premjeros, ne, buvo aptartos ir paskutinė Žmonės, kuriuos pažįstam. Iš tikrųjų, aš turėjau progos pažiūrėti tik šitą filmą, nes jis buvo 12 valandų per kino pavasarį paleistas. Įžiūrėjai, ne? Jo, aš įžiūrėjau ir tai gali papasakoti, nes aš, žinok, pamačiau, kad jisai pasirodys paskutinę akimirką kažkaip įdėjau į tinklelį ir nespėjau per daug pasidomėti. Žinojau, kad kino pavasaris rodė, bet, bet labai ribotai. Ir jis ten 12 tik tais valandų buvo ir aš taip tik turėjau dar laiko jį pažiūrėti. Tai ką galiu pasakyti, filmas šiaip gražiai nufilmuotas, vaidina Milda Noreikaitė, man atrodo, man labai patinka. Pasigirdu, vaidina Milf? Norėtum. Ne, žinai, čia pamaistų, tipo jau fantazijos. Ja. Ir labai, šiaip labai įdomus filmas, biški depresovinis, sakyčiau, kas yra labai dauguma Lietuvos filmų, manau. Bandė gal padaryti tokį kaip iš dalies išgyventi vasarą, bet kitaip, bet nesakyčiau, kad tai buvo, nu, nepasakyčiau, kad tai yra žiauri geras filmas. Tai tikrai nėra tokia pramoga, kurios žiūrėtum. Ten gvildena tam tikrus klausimus, bet galiu pasakyti, man gal... Kokius klausimus? Egzistencinis labiau. Tai... Ai, jau toks filosofinis labiau, ne? Tos... Nėra, kad filosofinis, bet tu mus už daug žiūri ir tiesiog, nu, tai gerai, ką aš darau, tai aš, nu, pazys, aš noriu būti ar nenoriu, arba jeigu noriu būti, o kur. Ir, nu, tiesiog, kad paprastus dalykus visai guldena ir tiesiog ten toks vienas random čiuvas vaikšto, nu, nenori spoilint. Filmas... filmas random čiuvas vaikšto ir galvoja, nori gyventi ar nenori gyventi, štai kur klausimas. Nu, ši... Ir ištraukia kaukulę, ne, tipo Hamletas gal jo vardas. Ne, spoilins, kas ten buvo, bet tiesiog, pats filmas man toksai, gal labai daug personažų ir jie neatskleisti, kodėl taip turi būti. Man labai nepatinka... Apie viršutiniškai. Jo, kai viršutiniškai yra, man labai tas nepatinka, kad tiesiog nėra, jeigu yra jų daug, tai kad bent kažkiek galėtų uždirbti. Ir jų nėra. Bet šiaip toksai, nu, sakyčiau, gal vis tiek, kadangi lietuviškas filmas, tai va, pasižiūrėkit, gal man nepatiko, gal, nes, sakau, subjektyvi nuomonė. Čia, žinai, kaip būna vertinimas, kaip lietuviškas, tai okay, žinai, tipo, o jeigu kaip pasaulinis? Tai kaip pasaulinis. Ne okay, ne. Ne bus tada okay. Okay. Ja, bet va dabar, dabar galime eiti ties mūsų remėjų, kuris yra tikrai daugiau negu okay, tai gera dovana. Tikrai taip. Ir mes taip tik turime kuponų dar. Kelintą. Šiaip turim daug kuponų. Jo, šiaip labai pasižiūrim, ką mums šiandien paliko. Tai prabangus poilsis Vilniaus Grand Resort. Pasivažinėjimas su Hammeriu, su Lamborghini, su Ferrari, su Hammeriu, naktinė šaudykla. Pasilankimas kino teatre, kino dėlė. Rinkinys jam, jam ir atsipalaiduok. Skrydis oro balionu dar. Lema, iš tikrųjų, norėčiau, aš tikrai pats... Išbandyk karinį pramą. Autoparką tanko drome, žiūri, eina šikt. Aš pats norėčiau tų pramogų, iš tikrųjų. Jo, viso... Blembo, jai, vakaras restorane. Jokubai, laikas dviesi. Mes turim rinkinį, jai. Gal tą padovanoti reiktų gimtadienio progą? Ne? Apa. Ne, jam, ta prasme, spiralė, žinai, padovanoti ir tai būtų džiaugis. Jo, daug iš tikrųjų pramogų, kiek ten 2500 turi ir žinok, aš kažkaip kiekvieną kartą žiūriu, kai mes čia, na, pristatom gerą dovaną, būna svečias, mes padovanojam, žinai, tą maišelę, ten žiauri zaibys dovanas, kad žmogus smagiai praleistų laiką. Ja, mes visą laiką, aš šiaip, realiai pas mūsų kas čia ateina, tai tikrai gaudau sakyti ir pavalgyti, realiai visi gavo, man atrodo, nuo Zemkausko, ne, mano tik Zemkausko jis nėra gavęs valgyti. Bet jisai gavo gerą dovaną. Ir kažkaip pagalvojo, gal ir mes kažką pabandom, paimam, išsirinkam kažką. Sakai? Dai. Paimam keletą kažkokių random, žinai, šitų ir išbandysim. Nu gerai, ką paimam? Bele ką. Imk, pasižiūrėsim, kas bus neužimta. Nu, davai. We'll be right back.
blemba nugarą kaip sutraukė. Ble, pizės, iš tikrųjų dabar peršalau, jaučiu net. A ne? Snarlį pagavai? Nu, blemba. Gali būti, nu, bet buvo smagu tikrai. Ne, nu, tai matai, mes tokie tipo Apolonai esam, tipo Heraklė, kad tikrai kačialinamės. Tikri vyrai, žinai. Tikri vyrai, žinai. Jo, bet šiaip žiūrė, fain, ačiū, labai gera dovana už tai, kad suteikėt mums tokią galimybę pagaliau patiems patirti tuos smagius įspūdžius. Jo, tai tikrai labai ačiū. Ir jeigu jūs norite lygiai tokių smagių įspūdžių, kokius mes turėjome, jie turi virš 2,5 tūkstančių pasirinkimų. Čia kaip sako Tadas Vilnius, galvoja, kad už 2,5 štukos galės gauti daugiau. Būtų gerai. Aš galvoju, kad būtų visai fainai, bet tikrai taip nebus. Taip, kiekvienam mieste yra kažkokios pramogos ir pasižiūrėjom dar, žinai, čia važiuodami žiūrėjom, ką jie dar turi ir pagalvojom kažkaip, kad galima būtų kažkada ir į Kauną kokį nuvaryti, ir į Klaipėdą, Palangą, nes tikrai kiekvienam mieste yra kažkokia geros dovanos pramoga. Spa, nu, visko jie turi pilną. Irgi mūsų vieni seniausių remėjų, norim padėkoti labai jiems, kad visą laiką pasirūpino mumis, pasirūpino svečiais ir dabar net leido išbandyti jų pramogas. Jo, tai ačiū dar kartą ir šią gaidą iš tikrųjų mes esam tokie labiau, na, kaip čia pasakyti, atsipalaidavę, žinai, gavę gerą pramogą, galim ir apie neigiamus dalykus pašnekėti. Tai ruošdamiesi šiai laidai, mes vėliau statistiką visą pasakysim, papasakosim, bendrė apie ir klaidas visokiausias ir panašiai. Visko, jo, ką mes čia darim per tą pusmetį, daugiau negu pusmetį. Apie 7-8 mėnesį. Jo, tai pagalvojom, kad gal pradedam nuo komentarų, nes kai kurie žmonės atsiliepė ganėtinai gražiai, gerai, su palaikymu, kai kurie žmonės, na, suvarinėjo kartais, na, neteisingai mano nuomonę. Ne, tai taip. Yra techniniai dalykai, bet tiesiog, va, žinai, kaip būna sklindatas heitas, va, tiesiog nepritampi ir viskas. Jo, bet jeigu, tarkim, apibrėžti garsas, ne, kaip papasakot, mes nesiteisinam, kad garsas buvo chujovas, arba yra chujovas ir taip toliau, bet dalykas yra tas, kad daug visiems yra buvę. Yra buvę praloškino šaltą, girdėjusi su istoriju, ir tiem pačiams vėl tie patys yra buvę. Ir, nu, daugumai yra buvę, bet mes tai pilnai suprantam. Bet kas keišiausia, kad kai mes sėdim, montuojam ir su Jokūbu žiūrim, ta garsa, nu, dar tikrai normalus, nėra taip. Bet tiesiog, kad aš suprantu, kai visi yra dabar, gal pasakysiu, išlepę, kad visi gauna labai gerus produktus ir mes nesam taip, kad neturėtume duoti produktų gerų, nu, bet tiesiog, nu, kartas, nu, nepasiseka. Nu, buvo mums dažniau negu kitiems, bet mes užtat stengiamės atsipirkti tom, kaip mes ruošimės laidoms. Mes iš tikrųjų... Šiaip ir turinys, aš pasakyčiau, kad taip, tai yra nišinė laida. Taip, tai yra labai nišinė laida. Tai yra visiškai filmus ir realus, žinai, na, sakykime, apie kai kurias kino naujienas, žinai, taip, iš tos industrijos. Tai jo, mes bandėm, mūsų koks tikslas ir buvo, žinai, suteikti karantino metu žmonėms kažkokių rekomendacijų, kad jie sėdėdami namuose. O ką tu veiksi daugiau? Tu žiūrėsi teleką? Taip, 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 nes restoranai uždaryti, pramogas visokiausios uždarytos, kino teatrai uždaryti. Tai mūsų tikslas toks ir buvo. Tai čia iš geros valios kartais kažkas nepavyksta. Posteriai netaip turėtų būti, tarkim. Kartais būna, bet žinai, kas blogiausia, kad kartais tu pačioj programėliai, tu įdedi, atrodo viskas gerai ir blemba kažkaip persistato. Taip, ar persistato, ar tiesiog Jokūbas užmiršta daug dalykų padaryti, ar tiesiog... Nu, matai, ant Jokūbo varyti negalim, visgi ketvirta labiausia apmokama, žinai, profesija Lietuvoje. Tai dabar galim paskaityti jums gražiausius komentarus. Jo, galim pakalbėti, aš gal nuo pirmo pradėsiu, nes šiandien kažkaip žiūrėdamas, iškodamas, kažkaip, žinai, kaip būna savimėlė paglosto, na? Tai Vestina Bulatuvienė. Įsijungiu pirmą kartą ir tik dėl to naglio, bet galiu pasakyti, sorry, man juokinga šiek tiek yra, kad kažkoks metų atradimas yra Darius. Tas balsas ir akcentas, žiūrėsiu ir klausysiu visada dabar. Na, mėla Vestina Bulatuvienė, jeigu ką, aš galiu jums rašyti savo balsą, ant repito galit pastatyti ir mėgaukitės kiek norite. Nu, jeigu vyro šalia nebus, nes po to gal bus nemalonu.
Be komentaro. Be komentaro. Kitas, kur Godfather 3 yra kaip Godfather. Tipo Godfather, jo. Yeah. Wow, quality contentas kiekvieną dieną. Negyvas eteris išsigelbėjimas žmonėms šiais pandemijos laikais. Vedėjai apie kiną top level. Mačiau ne vieną daros recenziją FB, tai smagu persikilus į ekranus. Thumbs up. Keista, kad kažkas skaito to komentarą. Žinok, aš pasižiūrėjau statistiką, čia prieš keletą dienų buvau paprašęs Delfio atsiųsti, kaip žinai, peržiūrą. Tipo yra, nu tai žinai, nustabau netgi, sakau visai gerai. Ta prasme, ten normaliai eina. Nu, visgi Delfis. Mes su Jokūbu visiek, nes manau, turėsime, atrodo, kad neduok tau pavalgyti, duok tau parašys rekomendaciją. Aš, pavyzdžiui, kalbant dėl rekomendacijų, jeigu yra Delfi rekomendacijos, tai aišku, čia yra piniginis dalykas. Nu, Delfis taip pat. Kitas, aš, pavyzdžiui, irgi pas mane buvo toks tikslas. Pandemijos metu ypač aš rašiau rekomendacijas. Man nereikia pinigų, aš nesu urodas kažkoks, kur, žinai, ne, nu, blek, žmogau. Taip. Pas mane rekomendacijos ėjo, aš į dieną parašydavau ten, nu, nežinau, 7-8, nes greitai rašau, tai tiesiog dalindavausi su žmonėm, kad galbūt ta rekomendacija jiems, na, leis kažkaip praleisti geriau vakarą, galbūt, taip, žinai, kažkokį nežinomą filmą, nes ir naujienas kažkokias, žinai, aptarinėjo, ir senesnius filmus, ypač tą klasikinį kiną, kur tikrai šiuolaikinis žmogus nėra žiūrės, ir mačiau nemažai, ta prasme, ypač grupėse, nes ten yra tam tikros kino grupės, kur tiesiog rašo ačiū už rekomendaciją, tikrai nesu girdėjęs apie šitą filmą. Tai mano toks tikslas buvo, tai žinai, dabar jau vasara ateis, tai jau pagaliau Facebook'as galės pailsėti nuo mano, žinai, recenzijų, sakykim. Ir, bet, ir draugai nuo laikinimo. Tikrai taip, nes nu užpis visus, žinai, kiekvieną dieną, tai galiu pasakyti, kad jo, aš dėl šito irgi sutinku, nes smagu kartais, žinai, kaip apie tave atsiliepia, nu, ta prasme, gal tavo kažkoks darbas, nu, sakykim, čia ne darbas, labiau hobis, leidžia žmonėms irgi, na, sukurti kažkokių ten gerų emocijų, žinai. Nieko, mes apie atsiliepimus vienas kitą dar pakalbėsim. Oi, tai būtinai. Taip, laidos gale. Tai dabar koks kitas komentaras yra Batmanas. Ar plus jisai ne vieną kartą rašė šitą dalyką. Batmanas. Jo, iš tikrųjų aš... Gerai, paskaitysiu komentarą, po to pakomentuosiu. Klausimai Luka Dončičiui. Kokie lūkesčiai kitam sezonui dalasi? Ačiū. Visai gerai. Turėčiau gerai pavaryti. Tikrai taip, ne? Jo, nes man, ant ko pavarytum? Kaip? Ant ko pavarytum, Luka? Ant Džordžo. Ant ko? Džordžo. Klaunio? Aš nesidomiu krepšinio, iš tikrųjų. Aš irgi, va, žinok, aš mėgstu futbolą, labai patinka futbolas, aš kažkai žiūriu, kažkada žiūrėjau labai, kaip NBA, žinai, tas buvo bumas visas, kaip vaikystė, paauglystė, dabar kažkaip futbolą labiau mėgstu, ir, bet jeigu yra kažkoks čempionatas, kur Lietuva žaidžia, tai visą laiką, nes nu vis tiek reikia palaikyti savus. Jo, bet jeigu kalbant apie kažkai, tai nu, suprantu, kad daug kas žiūri NBA, taip toliau, tai man atrodo, kad Luka Dončič yra arčiausiai kaip sakoma, žinomumo, kiek aš būsiu Lietuvoje. Aš nebūsiu čiuvas, kuris turėjo podcast, aš būsiu čiuvas, kuris Lukas Dončičius, kuris atvarė podcast. Ai, žinok, aš čia neseniai mačiau, man rodė draugė tokį dalyką, nu, tik tokį, žinai, tipo viena kažkokia pana. Ir sako, mano mama nusifotkino su Harry Styles ir atsiuntė man. Ten čiuvas panašus, Harry Styles. Bet supranti, Styles, kiek ten 2,8, kokie metai, 2,7. Nu, nesmė, tam čiuvų metų gal kokie 5 ir antrą kartą irgi sako, o čia va po metų irgi nusifotkė, ir jinai nuširdžiai tiki ir jos draugės tiki, kad čia yra Harry Stylesas. Tai čia panašiai su tavim nusifotkė, nes žinai, merginos. Čia kaip Jokūbas tiki, kad iki šiomis yra tas paskas iPhone'as, tai galima taip sakyti. Kitas būtų vienas mūsų iš tikrųjų daugiausiai komentarų parašė žmogus ir labai gražių. Aš labai daug ir didelį laiką galvojau, kad tai Darius rašinėja, nes labai visą laiką kažkaip įdomiai būdo parašyti jie, bet Šarūnas Kalvietis, bet kaip gerai, kad jūs esat. Kalvaitis, atsiprašau, bet kaip gerai, kad jūs esat. Tai va, toks komentaras yra tikrai labai smagus. Tai ačiū Šarūnai už tokį gražų komentarą. Ir labai daug tu buvai parašęs ir labai iš tikrųjų ačiū. Ir tada aš noriu vis toliau prie hitų labai eiti greičiau, tai skaityk. Gerai, Zemolis. Čia toks, žinai, taip dviprasmiškas. Linkiu daugiau remėjų, kad Dario nebereikėtų dirbti Kalėdų senelių nykštukų fabrike. Tai nebedirba. Čia per Inetas Tosilytas turbūt. Nes aš tikrai ten atrodžiau, žinai, su kepuraitė. Su kupra, blema, visas. Jo, su kupra, žinai, taip su kepuraitė ir dar mikstinio šalta buvo labai.
Tada Martina Andriulionis. Išjungiu lauk visus kitus podcastus, nes reikia jūsų pirmą pažiūrėti. Tai aš šiandien labai supratau, ar mūsų patį pirmą pasižiūrėti, kas mes tokie esam, ar tiesiog, kad žinai, čia yra fanė. Ir, tai kaip, fanė, kad jūsų pirmą pažiūrėti. A, nu tai labai malonu, tai Martina Andriulionis. Taip. Taip, Jeva M. Zemkausko kinas tapo įpročiu, o jums kinas yra aistra, todėl jūsų klausytis įdomiau. Pakeiskite studiją, nes čia kelia... kalbėjo apie tą sudurim, kaip sudurim, buvo. Sudurim, jo, tai padvalas, žinai, jo, mes labai jokingas rusis. Komentaras. Pakeiskite studiją, nes jį kelia keistų minčių, menkina pokalbį ir tas nomenklatūrinės papkės paslėpkite, nes nenoriu nervintis, kaip 12 įtužusių moterų žiūrėdama į per siauras duris. Lauksiu jūsų naujo pokalbio. Tai, pakeitėm dabar gražesnį turbūt studiją. Aš nemanau, kad dabar jau kažkas turėtų prisiknisti prie studijos. Ne, studija... Garsas jo, suprantu. Taip, dar garsas suprantam. Tada Laima K. Labai faina šis podcastas, po ilgą laiką pagaliau buvo lietuviškas turinys, kurio norėjosi klausytis, gilintis į tai, kas yra pasakojama, o ne pasileisti kaip foninį garsą. Nice. Ačiū labai, Laima. Laima, tikrai ačiū už tokius gražius žodžius ir dabar einam prie Viliaus. Vilius rašo, o smagu, kad naujas epizodas greit, bet šitas fonas, tos durys, o tos durys, labiau vlogui, kuris skirtas kalbėti apie socskurdą, bet ne apie kiną. Trūksta dar tik vodkės bonkos ir zakuskės. Tai po stalu gal ir buvo. Padarykite kažkokį tvimpiksišką ar panašiai, pirmoje trečioje laidoje buvo geriausiai. Taip pat siūlau po video padaryti time tag, kokią temą ir apie kokį filmą kalbam ar panašiai, laukiam kito epizodo sėkmės. Nu, na, aš manau, tam stempus mes tikrai dedam, ten apie kiekvieną filmą tikrai tu negali sudėti, nes čia būtų vos ne po minutę kokią, tai nu, atrodo. Mes tik apie filmus dar pakalbėsim vėliau. Jo. Tai tada, pamatysit, kad kaip sunku čia būtų šitą padaryti. Tada nebegražus komentarai, kurie turbūt visą laiką heitas yra įdomesnis negu kad gerai, bet ačiū visiems, kas labai rašėt gražius komentarus, jūsų buvo labai daug, bet mes tokias išrinkom, kas, nu, pačiausius jau galim sakyti, bet tikrai labai ačiū visiems. Tokius asmeninius galbūt labiau, nes buvo tiesiog, žinau, fainas svečias, o tai, žinai, tai tokius jau nerinkom, tiesiog, kur mums labai patiko, dabar tokius... blogiausi. Nu, ne tai, kad blogiausi, bet jautis į heitis iš komentarų. Tai toks Andrius Darling. Darling. Jo, tai manas, kad Darling jau. Geriausia info didžiausias žmonėm apie filmus ir serialus yra MDB įvertinimai ir linkomanijos atsintimų skaičius. Kuo jie aukštesni, tuo geresnis produktas. Nereikia dėkoti už šitą informaciją. Prašom, o čia klausytis šitą pezalinę dviejų senių. Būtų bent porą seksi ponų, tada dar. Nuklausykit. Aš jau nesu už jį. Bet aš dar pakomentuočiau tokį dalyką, kad mes dabar gyvenam 21 amžiui. 2021 metais, man atrodo, yra turbūt apgailėtina, blėt, gyvenant dabar, siūstis filmus iš torrentų. Jo, kai tu gali Netflixą... Ta prasme, yra tiek platformų legalių, ir jos nekainuoja kosmosą. Pavyzdžiui, tas Netflixas, nu, iki 10 eurų, sakykime, ten priklausomai, kokį tu planą tą pasirinksi, žinai, su keturiais draugais pasišėrini po du pemi mėnesį gaunasi vos ne ir turi tiek turinio. Aišku, aš suprantu, kad yra tam tikras turinis, kuris yra nepasiekiamas, bet yra kitos platformos, tai nu, tiesiog turėtų būti gėda. Antras dalykas, jeigu būtų čia seksi panas, man asmeniškai žiūrėti podcastą apie kiną būtų tiesiog jau neįdomu, nes aš žiūrėčiau į... Taip, aš žiūrėčiau tiesiog į tas seksi panas, tai aš nežinau. Mes todėl nekvietėm Jokūbą kartu. Tiesiog tam bičiui Andriui galiu palinkėti pasižiūrėti podcastą, apie filmus pasidomėti, o jeigu nori gražių panų, tai gula eina į kokius online chatus, kur ten, žinai, panus apsinoginus, sumoka keletą ten tų baksų, euriukų, ten, žinau, rublių gal, ir tiesiog pasitenkina žiūrėdamas į tas gražias panas. O mes vis tiek jaučiamės, tu jautiesi, sakai, gražesnis už mane, man asmeniškai pofai, nes aš jaučiuosi zaibys. Aš tai man apšiai yra pofai. Nu, dabar kitas. Ernestas Skliausteliuose. Kodėl reikėjo kelt su tokia sušikta garso kokybė? Ar jūs patys nufilmavę pažiūrt,
ar viskas kokybiškai gavas. Mes ne žinok, seniukai, mes tikrai nežiūrim, mes tikrai nesiparinam, kad yra šūdinas garsas, mes tikrai negalvojam, kaip galima būtų geriau, mes tikrai nesikonsultuojam su žmonėm, kurie išmano garsą geriau negu mes, kaip ką daryti, kad sutvarkyti jį. Ne, mes to nedarom tiesiog, nes, nu, neapsimoka. Jo, nes, nu, matai, mes gaunam tu už vieną podcastą ten 10 tūkstančių, taip, žinai, ką čia. Ne, tiesiog yra tas dalykas, kas mes matom, mes puikiai tai suprantam, tiesiog, kad, nu, yra dalykas tas, kad, nu, tiesiog, kur, nu, techniškai neįmanoma apžaisti, tu montažą gali apžaisti, kažkaip sukatinti, kažkaip mes su kadru daug kirpam. Va, dabar mes turim gerus migrafus, ne, šitie geri migrafai yra, ir kartais irgi gali susišikti garsas. Pavyzdžiui, jeigu pasižiūri į vėl tą patys podcastą, ne, ok, pas juos ok, taip, studija, ten, žinai, garso izoliacija ta visa padaryta, bet vis tiek, jeigu jie kalba, pavyzdžiui, man tas Kardleris, kai pasižiūri, jisai kartais, žinai, atsitraukinu ir tada garsas chujovas yra. Bet, pavyzdžiui, dabar taip tik šiandien mes, realiai 2 valandas, mes dabar biškį kitaip įrašinėjom, nes mes 2 valandas buvom užstrigę su viena technikos dalim, nes tiesiog užstrigo vienas dalykas, mes negalėjom įrašinėti, tai buvo su garso įrašytuvo, galim sakyti. Taip, ir teko važiuoti į kitą vietą, prašyti, jo, nuomotis, ir tiesiog, nu, dalykas tas, kad kai kaip yra 4-tas pragyvenimo šaltinis, tai nėra technikos, kad būtų kaip pirmam. Tai va būtent, ir tiesiog stengiamės, aš manau, kad vis tiek turinys muša, galim sakyti, visą tą techninę dalį. Aš manau, aš tikiuosi, kad... Nes aš nežinau, per ką žmonės dar žiūri, nes aš kartais, kai gaunu tą podcastą, YouTube jau yra įkeltas, aš pasižiūriu per telefoną, pasižiūriu per kompą monitorių, įjungiu dar per teleką. Taip, skirtingai gal ir girdisi, žinai, ypač jeigu ausinės kokias užsimėtai, žinai, nu, bet vis tiek tai nėra taip blogai, ypač tuose paskutiniuose, kur mes čia, pavyzdžiui, įrašinėjom, nu, tikrai nėra taip blogai, kad reikėtų skūstis ir sakyti, nu, žmonės išpindėjo šiek tiek. Nu, taip, nu, bet mes suprantam ir mes atsiprašom, bet mes stengiamės, nėra taip, kad mes... Jo, čia nuoširdžiai, ta prasme, kad tikrai nespecialiai, nes kartais galvoju, žinai, tipo, vieną kartą, antrą kartą supisa, visi ten nepatengia, nu, tai turėkit ir trečią ir ketvirtą. Taip. Tada mūsų vienas didžiausių heiterių podcastuose yra, grinai, kaip aš jaučiuosi apie jį, tai tiesiog dėjau skersą. Taip ir vadinas, kad jis parašęs ir vėl išė, maniau jau nebeišvysiu nesąmonių šnekėjimo, Katleris stabdyktas tūpas laidas kaip slibina ir pasiklydė ekrane. Tai čia vienas buvo, jo, kitas, aš galiu kitą. Kai čia beje per naujaką buvo, kur mes ten jaukiai sėdėjom, žinai, reklamavom fantazijas, bet kai mergos ant lovų sėdėt po kaldra nebandėt sugult, vienas iš leviausių podcastų pasiklydė gyvenime. Be jokių skirybos, žinai, ženklų. Taip. Čia vienas dalykas, tai nelabai suprasi, ar vienas iš leviausių podcastų pasiklydė gyvenime, ar tiesiog pasiklydė gyvenime. Nu, tu tai pasiklydęs, tikrai. Nežinau, gal. Bet kai pasiskaitai, žinai, tokius, nu, atrodo, bet po kiekvieno video ateina, žinai, po kiekvieno video ateina kažkaip prišikt ir panašiai, nu, ką aš galiu pasakyti, iš tikrųjų pasakyčiau čia, na, tam tikrai žodžiais, bet turėtų čia turbūt Jokubas ir, žinai, iškirpti, nes turiu ganėtinai neblogą tokį keiksmažodžių bagažą, visgi pas mane bakalaurinis buvo iš keiksmažodžių. Nu, tai tikrai jau bus. Jo, tai galiu tik pasakyti vieną paprastą dalyką. Žmogau, gyvenk, na, ramiau, aš nežinau, tipo, nes, nu, atrodo, kad ant tiek nervinėse, kad įdedam video, kad blėti jo ten, nežinau, šiki krauju kokiu. Tai tiesiog atsipalaiduok, viskas čia gerai, ne visi turi visiems patikti. Kanale šitas podcastas yra todėl, nes apie kiną žmonės mėgsta girdėti, jiems patinka kažkokios rekomendacijos, nes būtent dėl to mes darėm šitą visą reikalą. Taip. Tai tiesiog, jeigu tu nemėgsti kino ar apskritai tau nepatinka tam tikri žmonės, tai tiesiog apeik. Nes mes realiai podcastuose kažkaip neheitinam žmonių. Jo, bet tas dalykas, kad tu sak, nu, aiškis visą laiką bus heiterių, tai čia yra faktas ir normalutas. Tiesiog, nu, na, jeigu tau nepatinka, tu nežiūrėk. Mes tau nelepiam ir mes tau nebandom įbrukti idėjas apie 5G ar ten čipus, dar kažką. Tiesiog mes darom tai iš idėjos ir mes tiesiog darom, nes mums tai patinka ir mums dar vis tai patinka. Jo, mes mylim kiną realiai ir tiesiog pakalbam apie tai paprastai. Jo. Mes nedarom kažkaip, žinai, tokios profesionalios laidos, kur ten, žinai, jau ten wow, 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 mes tiesiog šnekam normaliai paprastai su žmonė,
žmonėm, kurie galbūt labiau glaudžiai yra susiję su kinu negu mes. Taip. O mes kaip vat iš šonų kažką patys sužinom, kažką patariam ir panašiai. Tai, ir paskutinis komentaras labai jokingas. Man perskaityti ar tavo? Nu gerai. Nes čia ginai apie tave. Jo, ice toks. Aš nesupratau, čia mergina rašė ar vyras? Manau, mergina. Wow. Nice. Man patinka tokios, žinai, kaip būna tokios žostkesnis, tai matosi su botago ateitų, žinai. O kurva, Lenkas be kepurės. Deja, šiandien su. Blet, bet iš tikrųjų čia tokia diena, kai reikia įsiminti, kai tu būli be kepurės. Aš žinok, ne, žinai, šį kartą naują paėmėjau, nes... Ne, nebuvo jau. Jo, ne, nuo... Ne, tai aš buvau su ta, bet anksčiau su kitom, ten su Mad Max'u buvau. Ne, tiesiog kartais man patinka, žinai, kaip čia pasakyti, su kepurė pabūt. Tiesiog tingiu galvą kartais plauti. Čia geriausias ir vasakės. Ir panašiai. O jeigu apie gerus dalykus šnekant, tai galim dabar ačiū už komentarus, už gerus, už blogus. Einam prie kito dalyko. Jo, iš tikrųjų gyvenkim visi taikiai ir tiesiog darykim tai, kas mums visiems patinka. Taip. Ir mūsų kitas paskutinis laidos rėmėjas yra Kuroneko. Ir mes taip tik turime keletą daiktų čia pas jų. Jo, kur atsiuntė, aš toj pasižiūrėsiu, kad gavau. Turime va, tokį nerealų popą, Danny DeVito, kurį vaidina. Turim taip gėrimų, kuriuos galėsim atsigerti. Ką dar turi čia? Opa. Ką tai dar turi? Saldainių. Lasdelių, kurias pasiėmė Tadas ir sako, susimokės, nesusimokėjo. Bomšpakį, tą rameną turime. Nu, žinai, bomšpakis už 5 eurus, tai... Jo, tai čia skanesnis yra su chicken. Bet blemba kažkaip mažai, ne? Kažkaip visą laik daugiau duodavo. Nes, nu, blemba, ką čia turim, Marčio McFly'us, nu, šiaip žiauris zaibis dalykas, popa. Nu, Marčio'as yra, tipo, Danny DeVito, kaip pingvinas, vis tiek vienas ikoniškiausių Batmano blogiečių. Ir, blemba, nu, turim podelį. Visai skanus atrodo šitas, norėčiau pavalgyti. Mhm. Nu ir po du gėrimus. Blemba, netoli šiaip jie randasi. A, Vilniu čia yra jo. Gerai, varom gal tada pas juos, pasižiūrim, kas yra ir daugiau kažko pasiimsim. Gal ir rasim savo kažkokių, žinai, dalykų. Davai, varom. Apsipikom ir grįžom. Apsipikom, žinai, kai išinį parduotuvę. Ne, tiesiog matai, kaip buvo tiek daug prekių ir taip po vieną ir negalėjom, žinai. Turim grįžomą su maišiais. Apa, tai esi toks cool maišas, aš negaliu. Tai va, pasiėmiau savo drakono rutulius. Kaip žiauri, cool dalykas, paleksinis toks yra. Aš norėjau šitą ir tu pirmas sugrebi. Nes taip tu aškos esi. Aš taip paėmė, žinai ką, kažkokiu, man pasakė, kad čia kažkokie čipsai, tipo kukurūzai su medaus skoniu, ir pasakė man, kad tai yra, na, primena McDonald'o pyragėlį su obuliais. Ok, kitketas su kažkokiu žaliu piragu, kas atrodo... O čia kitketas su, ką pačiu parašyta, su... Su pasiplaujus. Su arbata kažkokia, žinai, tipo... Kažkoks... Skrūdinta arbata. Nudalsi dar visokie. Žiūrėk, dar ką turiu. Japoniškų, ta prasme, ryžių užkandžių, žinai, tipo rinkinį. Wow. 6 pakeliai, tipo 10 įvairiausių. Logano tą komiksą ir žiūri faną dalyką, kas man patinka puzlės, tai yra Harry Potter'o puzlė, kur yra visi tas Marauder's Maps. Tai žiūri, cool dalykas. Tai o aš paėmiau. Va tokia komiksa Justice League. Paėmiau Batmano komiksą. City of Bane. Čia Bane'o serija. Fantastinis ketvirtas. Po to Doomsday Clock. Irgi čia DC žiauri geras. Ir Old Man Quill. Čia Peteris Quillis iš Guardians of the Galaxy. Kaip nerealiai atrodo šitą drakoną rutuliai. Paminėjo kuvai, kai žinau. Fainiai, ne, atrodo. A ne? Nu, aš irgi turiu.
su drakonu, žinai, kova susijusi dalyką, tai yra Dragon Ball Legends collab ir čia yra Goka Super Saiyanas, kai jisai grįžo po tos, na, mirtinos kovos su Frizu, kai jų metus nebuvo. Taip. Bet šiaip žiauriai kitų dalykų yra, tarasme, pasižiūrėkit. Jeigu jūs esat kolekcininkas arba tiesiog šiaip mėgstat azijietišką kultūrą, visa yra labai daug maisto, labai daug ramenų pasirinkimo, labai daug gėrimų ir, nu, komiksų, gėrimų, žaislų, visko, ko tik nori, iš kurių labai tikrai patiriam. Aš gal namuose atidarysiu. Jo, ne, nedaryk šiandien. Bet šiaip kokybiškai atrodo. Jo, taip tik Kuramego yra mūsų mūsų renginio, vienas iš pagrindinių rėmėjų, kuris Quiet Place, kurį pakalbėsime biškį vėliau. Bet, nu, wow, nu čia tai tikrai yra ką veikti, iš tikrųjų. Šiaip reikės jo klubui duoti kažką, jaučiu vėl dalintis, kas nėra priimtina mums, dėja. Nu, ką padarysi? Jo, aš nežinau, gal atsigersiu kažką bent jau. Kas čia yra kažkokia kola. Aš manau, galim paragauti šitų. Sakė, kad labai nice dalykas. Gerai. Plius čia pakelisi, žinai. Blemba įdomus skonis. Toks. Tai dar įdokį kubą vieną. Brašo. Į galvą pisai. Mums laik reikia pasidalinti. Tai va, šitam pakelį yra šeši tokie rinkinukai ir kiekvienam rinkinukė po 10 sneksų. Nu, tai labai skanus. Ir galima... Galim sakyti, sušius valgom. Jo. O taip tik, Kuroneko mums pristato geriausia, didžia, laukiamiausius filmus kitų metų. Aš dar gerimu, kad atidarysiu. Jo, dar gerai atsirinkti. Tai galim pasižiūrėti, kokias visos yra. 2021 premjeros. Tai pirmą premjerą aš galiu pradėti, yra taip tik, mes kalbėsime nuo birželio. Tai birželio 6 pasirodo Išvarimas 3, Conjuring 3. Berlinas privertė mane tai padaryti. Mes jau šnekėjom su Vidmuntu, man atrodo, su Skirmantu, kad apie šitą filmą, trailers buvo išėjęs, tai kad labai įdomus toksai. Atrodo kaip blockbusteris, ne kaip Jameso Vano pradėtas siaubo filmas. Ir aš toks biškis su skeptiškas dalio. Aš pasižiūrėjau trailerį, man kaip tik traileris, na, nepadarė gal mega super įspūdžio, bet jisai žiūrisi normaliai ir plus grįžta visi Vera Farmiga, žinai, irgi vienam iš pagrindinių vaidmenų, man žiūri šitą aktorį patinka ir savo vaidmenį labai gerai, Lorraine Warren. Aš tikiuosi gero siaubo, ypač kino teatruose, nes namuose man vis tiek, aš kiek siaubo filmą žiūriu namuose, ne viso taip. Ne, tai čia yra kino teatrų, kino teatrų projektas. Taip. Dabar einam prie birželio, birželio 18 ir tai bus Žudiko asmens sargybinio žmona. Čia antra dalis. Jo, su Ryan Reynolds, Samuel Jackson ir Sam... Hayek. Tai ko laukiam? Geros komedijos, geros gero komedijos. Veiksmo ir Samuel motherfucker Jackson, žinai. Ir Ryan Reynolds, kuris bus... I will need so much help after this. Ne, pirma dalis šiaip labai smagi buvo, tai tikiuosi, kad ir antra nebus. O jeigu kalbant apie kitas dalis, tai gruodžio, balandžio 25 išeina Greitai ir Siūti 9, kuris jau nuo kokios 6 ar 5 valandos sako one last time. Ir vadinasi F9. F9, jo. Jo, jisai jau pasirodęs Kinijoje yra, jisai Rusijoje pasirodęs. Įdomu, ar bus Citrilla Alt F4 kažkada šitas filmas. Šiaip šitas filmas ten jie netgi skris į kosmosą, ten yra trailerių toks momentas, kai jie skrenda į kosmosą, tai nežinau, ne, nu, realiai, ko mes tikimės, daug veiksmo, daug veiksmo, daug kietų bičių, kurie tvarko reikalus, na ir viskas turbūt, nes tie žmonės, kurie eis į tokį filmą ir tikėsis ten, nežinau, fizikos dėsnių kažkokiu, ar logikos, nu, tai užjaučiam iš tikrųjų. Labai. Kitas filmas koks dar būtų? Skanu labai. Kitas filmas, Liepos 9, Juodoji našlė, Black Widow. Tik MCU filmas. Kaip tik pirmas, ketvirtos fazės filmas. Irgi aktorių kolektyvas fainas ir filmas mus nukels šiek tiek į praeitį. Po Civil War, taip taip, timeline'ą. Žiūrėsim, kas ten bus.
Tada bus Liepo 16 Space Jam 2, kosminis krepšinis, kurį taip įgarsina Mantas Tonkus, Lebrono Jameso. Man čia ypatingas turbūt filmas yra dėl to, kad aš vaikystai žiūrėjau labai pirmą dalį, per VHS'ą dar žiūrėjau, po to per LNK dažnai rodydavo ir kažkaip, ir Michael Jordanas buvo, yeah. Dabar Lebronas Jamesas. Nu, tikiuosi, kad na, bus smagu. Jo, tikiuosi, kad bus smagu, kad bus smagu, nes turėtų būti. Toksai. Ir šiaip vaikams, žinai, galbūt netgi vaikai pasižiūrėjo šitą filmą, gal norės pasižiūrėti tą originalą su Jordanu, nes čia, kaip supratau, bus visiškai naujas filmas, nauja istorija, kuri galbūt nelabai glaudžiai bus susieta su pirma. Tai laukiam, laukiam, laukiam. Po to Liepos 23 dieną išeina M. Night Shyamalano filmas Senatvė, Old. Ką mes žinom apie šitą filmą, kad Hebra tiesiog atvaro į salą ir pradeda senti. Ne, senti ir viskas. M. Night Shyamalanas reiškia, kad gali būti mega super mindfuckas arba gali būti mega super šūdas. Du pasirinkimai. Tada kitas Liepos 30 išeina Džunglių kruizas su Dwayne John Rock ir Emily Blunt. Paremtas Disneylando vienu iš kruizų. Nu, vienu iš atrakcionų jo. Ir atrodo, laukia labai smagus reginys, labai smagus. Aš labai pasilgau nuotykių filmų, vat mes kalbėjom šiek tiek apie Indiana Jonesą, tai vat tokių paprastų, yeah. klasikinių kažkokių nuotykių filmų, yeah. kur yra kažkokios paslaptis, kur herojai kažkur, na, bando kažką, žinai, išsiaiškinti, ten atskleisti yeah. kažkokį lobį rasti, tai, na, tikiuosi, kad irgi bus smagus filmas ir ji, vat tokius filmus Disney'os man noris ne namuose žiūrėti, o būtent kine. Būtent. Kitas, rugpjūčio 6 diena. Savižudžių būrys, mobilizacija. Nu, tas žodis mobilizacija yra tiesiog Suicide Squad 2. Aš manau, kad lietuviškai taip išvertė dėl to, kad atskirti. Nu, kad čia taip olia kita dalis. Nes, nu, savižudžių būrys būtų, tai, nu, what the fuck, jau buvo. Daug gerų irgi aktorių, Stallone vaidina Ryklį. Nu, aš šito laukiu pamatyti, nes... Ir James Gunn. Aš kiek teko man skaityti, kas matė bendų skriptą, sakė, kad tai gali būti vienas kečiausias apskritai visų laikų komiksinių filmų. Nu, bent jau iš paskutinio dešimtmečio, tai tikrai, tai tikiuosi bus gerai. Tada kitas būtų Don't Read 2, kas yra matęs tą pirmą filmą, tai yra toks labai įtemptas. Kada jisai pasirodo? Jisai pasirodo rugpjūčio 2013, o... Ir dar penktadienis. Dar penktadienis. Tai tikrai bus geras, manau, įtemptas siaubų filmas, jeigu kas matėt pirmo, nenorim spoilinti. Tiesiog... Man čia labiau gal trileris toks trileris, gavosi, bet žinok, blemba, visą filmą taip, žinai, tokia įtempa buvo, taip, kad wow. Buvo. Ir ten vienas momentas, aišku, ten finale, aš pamenu, dar žiūrėjau su keliais draugais, tai ten, žinok, tiesiog, žinai, tik... Sėdi, tu žiūri, žinai, dėdams dzin, bet ten sėdėjo merginus kažkokios ir tą momentą parodė, turbūt supranti apie kažnuko. Taip. O dieve, fū, žinai, per visą salę ten galvojo atpils. Gerai, rugpjūčio 27 išeina, na, du filmai, tai galim, aš vieną paminėsiu, tai yra Bitininkas, The Candyman, čia yra kultinio 92 metų siaubo filmo kaip ir tisinis, kaip ir rebutas. Aš specialiai nesidomėjau apie šitą filmą. Man originalas labai patiko ir nenoriu sugadinti peržiūros, tai geriau pakartosiu dar kartą originalą prieš šito pasirodymą ir lauksiu, na, kraupaus reginio, nes ten tikrai turėtų būti kažkas tokio, na, siaubingo. O kita grupė šitą 7. Būtų tik mano vienas mėgstamiausių grupių, būtų Beatles Get Back. Tai yra Peterio Jacksono dokumentinis atrestauruota medžiaga, kurie yra 13 valandų, gal nematytos medžiagos. Jo, tik ne, žmonės gaus apie dvi. Jo, nu, taigi, ten, bet labai įdomu, iš tikrųjų labai laukiam ir kam patinka bitlai, tai būtinai pasižiūrėkit. Rugsėjo 3 dieną pasirodo antra Marvel komiksų ekranizacija, nu, taip sime, antra ketvirtos fazės. Taip. Žinai, juosta, tai yra Shang-Chi ir 10 žiedų legenda. Man traileris patiko. Man visą, nu, toks visai fan, įdomus, tikrai įdomus. Ir mums visko neatskleidė dar ten, nes pasižiūrėjus trailerį, tai atrodo, kad vos ne visas veiksmas autobuse vyks arba kažkur ten mieste, bet po to rodo tos kadrų ten su drakonu, po to rodo, kaip polama kažkokia pilis ar tvirtovė ten. Tai vienu žodžiu tikiuosi, kad bus daug gero, na, nežinau, veiksmo ir kovų scenų, nes būtent čia geazietiška tokia atmosfera turėtų būti. Turėtų būti visai neblogai martial arts, iš tikrųjų. Tada kitas filmas būtų rugsėjo 17, kurio mes pristatėm taip tik ekranizaciją su Skirmantu, tai būtų Dune, Kopa,
Ir tai yra vienas laukiamiausių turbūt projektų ir ačiū Dievui, tai neišleis jo į HBO Max, jisai bus rodomas tik kino teatras ir paskui eis į platformą. Tai iš tikrųjų labai laukiam ir žinom, kad tai yra tiesiog pagal labai sunkia knyga padarytas filmas. O tai. Mano kitą, aš žinai pagrebiau šitą, nes nu, noriu jau važiuoti namo pažaisti. Kita premjera. Rugsėjo 24 dieną pasirodė Šventėjai iš Niujorko. Soprano priešistorė. Tai yra soprano priešistorė. Gandolfinio be sūnus atlieka pagrindinį vaidmenį, jisai atlieka Tonio Soprano jaunystį. Kol kas jokio trailerio nėra, yra keli kadrai, bet jie nu, atrodo įdomi, nes ten veiksmas vyksta 70-aisiais, kiek aš prisimenu. Ir turėtų atskleisti apskritai tą visą na, organizaciją, kai Tonis dar buvo vaikas, tai reiškia ir gyveno jo tėvas, ir dėdė ten buvo labai įtakingas. Šiaip Soprano aš pasilgau labai, nes vienas geriausių visų vaikų serialų ir dabar vat, grįšim į tą istoriją na, kitokiom akim, bet aš manau, kad turėtų būti nice. Jo, tada taip tik tą pačią dieną išeina antras blockbusteris Venomas 2, Let There Be Carnage, ir turėtų būti įdomus projektas, Andy Serkis režisavo, bet aš labai iš tikrųjų abejoju, kad jisai pasiteisins, mes esame aptarę trailerį ir tiesiog, nu, man patinka... Nu, pripažinkim, trailerį šūdinas. Man patiko pirmas filmas, tiesiog, kad jisai smagus, enjoyable, bet šiaip jisai yra tikrai nelabai kokybiškas, bet gal išeis. Tai spalio pirmą. Spalio pirmą pasirodės ilgai lauktas, blemba. Kiek keturis kartus jisai buvo perkeliamas. Mirtis palauks. No Time to Die, naujas Jameso Bondo filmas. Nu ir ką, Daniel Craig'as, nu čia jo paskutinis, galim sakyti, nes kalbėjom apie ištrauktai peilį, jisai naują frančizę turi, jau po 100 milijonų gaus. Tai čia jo paskutinis, galim sakyti, toks pasirodymas Bondo vaidmenyje, jo atsisveikinimas su šia frančize. Ir, na, iš trailerio atrodo tikrai įspūdingai. Rami Malekas kaip blogietis irgi atrodo ganėtinai įtikinamai. Vaidina dar Ana de Armas šitam filme, Lea Seydoux, puikus irgi kastas. Ko mes tikimės iš Bondo? Gero veiksmo. Gero veiksmo ir šiaip geros istorijos, nes paskutinė Bondo filmai, tai visgi ant istorijos irgi buvo, nebuvo tokie labai jau, kaip sakoma, cheesy, žinai, tokie naivus, buvo labiau rimtesni, tai tikiuosi, kad naujas Bondas bus kokybiškas. Tada spalio 15 išeina Halloween'o žudo, Halloween Kills, kuris pirma dalis grįžo su Blumhouse'u, tikrai turėtų būti įdomus ir geras projektas. Ir siaubingas ir labai geras su savo garso telkeliu. Tai tikėkime, kad bus geras. Ir taip pat spalio 15 dieną pasirodo jo aptarto Ridlio Scotto paskutinė dvikova, Dallas Duel. Ir ten, blemba, ten Benas Affleckas vaidina, Adamas Driveris, Metas Damonas. Draugeliai vėl. Jo, draugeliai susirinko, žinai. Bet iš kitos pusės, čia yra viduramžiai. Tai galima tai tikėtis galbūt vėl kažkokio, epo kažkokio. Nu, aišku, pati istorija ten pagal knygą. Žinai, tai gal tokių veiksmų per daug nebus, iki ten, žinai, paskutinės dvikovas, bet pradžioj, tai 100% Skotas parodys kažkokią bataliją, ko aš ir tikiuosi. Tada spalio 22 išėjo Jackass 4. Šiaip labai laukiu, nes praėjo 11 metų po paskutinės dalies trečios dalies. Ir tai blemba, tokius filmus, žinai, atrodo, kad namie gali žiūrėti, bet aš į kiną einu. Nes reakcijos žmonių, man žmonių reakcijos yra kažkas tokio, žinai, kai tu žiūri tokio pobūdžio filmą, tu kartu su sale, žinai, nu, tipo reaguoji ir tai dar priduoda filmui kažkokio pliuso. Tai labai, labai laukiam iš tikrųjų šitos dalies. Tada kitas o filmas. Kitas filmas irgi spalio 22 pasirodo paskutinė naktis Soho. Čia yra naujas Edgaro Wrighto filmas, apie jį per daug nežinoma. Taip. Vaidina Anya Taylor iš šito Queen's Gambit. Tai, na, apie vampyrus, kiek žinom, ir jisai turėtų būti stilingas, žinant Edgaro Wrighto filmavimo pobūdį, tai turėtų būti galbūt netgi toks greitas montažas, kažkoks įdomus personažai, geras dialogas, laukiam, tikrai vienas šiaip mano apskritai laukiamiausio šių metų filmo. Tada kitas turėtų išeiti Marvel'o trečias filmas Amžinieji, Eternals, lapkričio 5 dieną, kur taip tik režisavo Nomadland režisierę, kuri gavo Oscarą už režisūrą, tai turėtų būti Chloe Zhao. Labai turėtų būti gražus filmas.
Tai tiesiog, kad dievai bus ten ir tiek, ir Kausas, ir Marvel. Tai... Bet irgi aktoriai kokie. Taip, aktoriai gerai. Angelina Jolie vaidina. Paskutiniu metu, pavyzdžiui, šiais metais čia jo, visai, bus antras jo, jos didelis projektas, jo grįžta. Jo, reikia biškių babkių, baigęs iš Brad Pitto, žinai, tipo skirybų. Nu, jinai pati šiaip turtinga. Turi, jo. Taip, lapkričio 12 dieną pasirodo filmas Vaiduoklių medžiotojai iš Anapus. Ghostbusters Afterlife, jisai turėjo irgi kelis kartus pasirodyti, bet taip ir nepasirodė. Čia bus tiesioginis tesinys tų kultinių filmų, kuriuos mes labai mėgstam. Čia visiškai nebus susijęs su to filmu, kur moteris pagrindinius vaidmenis atlikinėjo. Na ir čia labiau sukoncentruota bus į vaikus. Yeah. Tai grįž visi seni aktoriai. Laukim. Tokia nostalgija turėtų būti. Ir man asmeniškai irgi traileris labai patiko. Yeah, labai smagiai žiūrėjusi tokia. Žinai, tą muzikėlę po truputį ir taip, žinai, tipo, who you gonna call? Ghostbusters. Taip. Tada būtų kitas lapkričio 19 išeina Asis Maverikas, Top Gun Maverick, antra dalis irgi po daug metų su Tomu Cruise'u. Ir jinai tikrai nufilmuota yra, žinau, su Maxo kamerom ir tikrai pats Tomas skrido. Čia palapo, 3-5 metų, nes 86 pirma dalis pasirodė. Jo, tai tikrai nufilmuotas turėtų būti žiūrė gražiai ir labai gerai į Maxo. Ir tai. Režisierius šiaip moka filmuoti tokio pobūdžio filmas, taip. Tai yra Joseph Kosinski, jisai Troną filmavo Oblivion, taip, tai tikrai, tai tikrai turi patirties su tokiu lygio projektais. Na ir Tomas Kukurūzas, jisai, nu, kietas. Pasigirdo Tomas Kukurūzas. Aš Kukurūzą visą laiką vadinu, žinai, tipo, Tom Kukurūz. Žinai, tai jisai atlikinėja visus triukus ir, na, turėtų būti fan. Nes aš pasilgau Tomo Cruise'o. Tikiuosi, kad jisai bėgs. Svarbiausia. Nes jeigu nebėgs, tai jau ne filmas su Tomo Cruise'o. Taip, einam tada į lapkričio 19 dar vienas filmas pasirodęs, tai yra Karalius Richardas, King Richard, su Will Smith'u. Jisai apie tai, apie tenisininkių Serenos ir šitos Serena Blemba. Nu, Williams. Jau. Kaip jos sesuo vadinasi? Michelle? Blet, nu užmiršau, karočiai. Serena. Nu, svarbu, tai esu sėkmintų. Tai vienu žodžiu apie jų tėvą. Na, tėvas ten, kiek supratau, labai griežtas buvo ir apie tai, kaip jisai parašė savo dukras. Serena ir Venus, va, prisiminiu. Parašė savo dukras į na, teniso Olimpą. Sakyti, tai turbūt į Oscarus gal tau taikys ir... Bet 100% bus, jeigu Smithas negaus nominacijos, Jada Pinkas Smith vėl rašys, o blemba, čia diskriminacija, viskas dėl to, kad juodas, dėl to, kad mano vyras. Tada gruodžio 3, atsiprašau, lapkričio 26 išeina Gucci, taip tikrai ir Liskoto, mes prieš tai kaip kalbėjome. Irgi Ridley Scottas. Taip, ir labai geras, ir aš labai laukiu. Lady Gaga vaidina, Adam Driver vaidina, Jared Leto vaidina. Pacino vaidina, tai tikrai žiūri laukiamas projektas. Bus stilingiausias turbūt metų filmas. Turbūt. Taip, gruodžio 3 dieną išeina absoliutus blogis, Resident Evil. Aš jau laukiu, dėl to, kad jau šitas projektas bus labiau paremtas žaidimas negu filmai su Mila Jovovich. Ir jame bus papasakota, na, pirmo ir antro žaidimo istorija. Tai yra bus ir mentiontas, žinai, dvaras ir kartu bus policijos nuovada. Labai laukiu, aktorių kolektyvas šiek tiek gal keistai atrodo, nes kai kurie nelabai atitinka, žinai, prototipų tų veikėjų žaidimo, bet gal gausias geras. Ir sako, kad čia bus siaubo. Ne taip, kad tai čia, žinai, įdomu, pamatyti, kad fantastinis, čia siaubo zombių filmas, klasikinis toks. Nu. Tada būtų West Side Story, The West Side Story, gruodžio 10 dieną, Stevenas Spielbergo filmas, ir jis bus muziklas, ir jis bus pagal seną perdirbinį padarytas. Jo, yra šiam pirmų metų filmas, kuris laimėjo 10 Oscarų. Tais metais tapo geriausio filmo. Čia yra kultinis muziklas ir kartais keista, žinai, matyti, kad yra tobulas, vat, tobulas filmas ir jį vat bando perdaryti. Tai įsivaizduok dabar, kad Spielbergas daro, bet, nu, jeigu pats Spielbergas daro. Bet traileris išėjo ir žinok, jisai, aš iš karto pamačiau ir sakau, nu, čia tikrai minimum 4 Oscarų nominacijos bus. Minimum. Tikėkimės, kad nebus kaip su Cats. su Katėm, bet ten tikrai operatorius bus, nu, žinai, montažas ir panašiai. Taip, na, liko dar kelias čia premjeros. Gruodžio 17 dieną pasirodo ketvirtoji šių metų Marvel premjera. Tai yra Žmogus Voras, Nėra kelio namo, Spider-Man No Way Home. Ir kalbama, kad čia vos ne vienas didžiausių visų laikų Marvel filmų. Taip. Ten, nu, tiesiog tai yra Žmogus Voras. Mes matėm, kas buvo paskutiniam Žmogus Voro filme. Visi sužinojo, kas yra Spider-Man'as. Ir čia turėtų būti wow.
Čia bus įdomu, iš tikrųjų, nes labai daug paslapčių, labai laukiamas trailers, turbūt čia vienas laukiamiausių šių metų filmų. Ir iš tikrųjų bus įdomu, kas gausis ir kaip viskas atrodys. Tada gruodžio 24, taip tik per kūčias išeina Kingsmanas, pagaliau irgi kiek kartų senukeltas yra, ta prasme, Kingsmanas. Keturis kokius tikrai. Jo, tai iš tikrųjų tikrai galėtų jau išeiti, jis galėjo, man atrodo, jau streamus išeiti, Wonder Woman išėjo jau tikrai geriau, kad išeitų. Tai bus kaip priešistorė, kaip viskas vyko ir kiek ir visai geras filmas yra. Ir jo, kas matė, žinai, tipo screeningus visokiausius, yeah. sakė, kad tipo patenkinti, nereikia nieko yeah. perfilmuoti. Bet, žinai, aš vis tiek norėčiau, kad užbaigtų Tarono Edgertono personažo yeah. istoriją, ten Exe. Žinai, tai kalbama, kad bus tipo finalas, yeah. Jeigu šitas, nu, flopins, tai gal ir nebus. Yeah. Jo, tai laukiam Kingsmano ir paskutinė, didžiausia, viena didžiausia apskritai pastarojo dešimtmečio premjerų, jeigu taip galima pavadinti, na, turbūt galima. Yeah. Tai yra Matrica 4. Wachowski, žinai, kaip ir grįžo jau prie savo yeah. žinomiausio projekto, gyvenimo projekto. Į filmą grįžo Keanu Reevesas, Anker Moss, tik Fishburno nėra. Gaila, šiaip nepakvietė, turbūt, žinai, pinigų neužteko. Trailerių nėra, yra tik kelius fotkės, žinai, ten su Kenu ir viskas. Tai nežinau, ko laukti, nes trečia dalis buvo nebloga, bet nebuvo labai mega wow. Bet kalbama, kad čia kažkaip apžais visą trilogiją ir vos ne tokį ribūtą padarys ir jeigu šitas pasiseks, bus nauja istorija. Yeah. Tai va, tiek premjerų, daug premjerų, čia yeah. 30 filmų. Tai ir visi labai dideli, dar bus mažesnių projektų, bet mes dabar realiai priėjom paskutinę dalį savo podcasto, kurių po tiek daug laiko, tai būtų apibendrinimas visų podcastų. Tai mes iš tikrųjų, šitas yra mūsų 25, tai padarėm. Turėjom labai daug svečių, iš tikrųjų 19, kiek suskaičiau mintyse, tai šešis padarėm patys. Iš tikrųjų viską darėm iš idėjos, viską darėme iš savo pastangų, kiek ką supratom, tai jautėsi labai turbūt su garsu ir su kitais dalykais, bet mes esam tokia, paskaičiavom, sudarėm tokią mini statistiką. Tai pavyzdys, kad iš viso peržiūrų, kiek esam turėję čia, bet 25. Ir dar 24, aš tikrųjų podcastom, tai yra beveik 400 tūkstančių. Tai yra ganėtinai nemažai, kaip pagalvojus, kai mes tokie no names atvarėm ir bandėm tiesiog pakalbėti bičiukai apie filmus ir pasikviesdam daug svečių. Ja, aišku, juokingai atrodo, kaip palyginis ten, žinai, vėl te patys. Ir ja. Kai pas juos video vos net ten keli buvo po pusę mylo. Jo, jų vienas video yra 400 tūkstančių, čia yra mūsų visi bendrai. Bet mes neskaičiuojam kiekybės, mes tiesiog, mes suprantam, kas mes tokie esame. Mes suprantam, kad nesame gal tiek baisiai įdomus kitiems, bet mes suprantam, kad čia yra nišinė laida. Taip, ir mes labai esam dėkingi tiems 10 tūkstančių, kas žiūrėdavo, ar 8 tūkstančiai. Ir visiems žmonėms, kurie, taip, bent kurie mums žiūrėdavo, paspaudė, taip. Pasižiūrėjo, kai kurie galbūt nedažiūrėjo iki galo, bet ačiū. Jo, ir tas jautėsi, nes buvo netgi beveik 6700 laikų ant mūsų podcast'o. Ir tik 1081 dislaikas, jo, šešta dalis. Jo, beveik taip. Tai buvo netgi 1020 komentarų, gal net biškį daugiau. Aš atsisėdau, paskaičiavau, kokie trukmė visų podcastų mūsų, yeah. žinai, išskyrus šitą, nes mes nežinom, yeah. kiek šitas truks. Tai 24 podcastai, tai yra 1877,94 minutės, yeah. arba, na, virš 31 valandos. Tai yra užknis. Ta prasme, tiek rekomendacijų, kiek mes čia, šiaip kiek rekomendacijų, 752 rekomendacijos. Aš specialiai pasiskaičiau iš visų scenarių, plus minus, aš manau, jų netgi daugiau jo, bus. Jo, mes skaičiavom, nes gal ką vietos aš šnekėjom. Taip, nes ten buvo tokios rekomendacijos, kaip tiesiog tu šneki, žinai, prisiminė kažką jo. Arba pamenė, tai tu mes net neskaičiavom, nes paėmėm visas rekomendacijas iš scenarių, kuris buvo parašytos. Jo. Tai čia galbūt gali būti ir koks tūkstantis. Jo. Tai mes iš tikrųjų esam labai, labai patenkinti ir džiaugiamas rezultatų, ką esam padarę, nes neskaitant to, kiek mes turėjom bėdų, problemų ir taip toliau. Ir mes
tikrai, nu, aš manau, kad mes padarėm kiek galėjom, nu, šitam sezonui būtent, ar kaip kalbant. Aš manau, kad mes jeigu darysim antrą sezoną, tai darysim biškį kitokį, keisim koncepciją. Gal ne tiek dažnai bus podcastų, bet kiek pačiau pačio kino, kitaip tariant, bus. Ir aš manau, kad visai turėtų būti įdomu, nes, nes žmonių tiek Lietuvoje nėra kiek kalbinti, ta prasme, kad būtų ir įdomu ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, gal mums labiausiai gaila buvo, kad mes labiausiai turbūt stengiamės ir ruošiamės, kaip pakvietėm Rytį Zemkauską. Tai gaila, kad netiek daug žmonių žiūrėjo, iš tikrųjų, nes... Jo, dėl Zemkausko tikrai gaila, nes pakalbėjom rimtesniam temom ir rimtesnių filmų čia parekomendavom ir pakalbėjom apie... istoriją visą realiai. Ir istoriją, ir festivalius visokiausios, kas yra, na, nėra tarp masio labai, na, žinoma galbūt arba ten populiaru. Tai sakyčiau, kad su jo Ryčiu Zemkausku turėtų būti, man gaila, kad tada su Svaru, kai tų filmų vaisė, nebuvo, nes aš manau tikrai pasižiūrėjau tą laidą. Būtų buvęs tikrai, manau, smagus. Jo, ta prasme, čia galima būtų, žinai, iš dviejų pusių ten irgi šnekint, tai, tai tikrai gaila, nu bet ką padarysi, žinai. Apie mūsų ateinantį renginį, Quiet Place 2 maratoną. Jo, Quiet Place 2, kaip tik šita laida turėtų išeiti trečiadienį. Arba ketvirtadienį. Tai yra, arba ketvirtadienį, jeigu ketvirtadienį, tai tą pačią dieną, kai mūsų renginis vyks visose Forum Cinemas, bet vingiai bus ypatingas renginis su svečiais, su prizais, su rėmėjais. Vienu žodžiu, turėtų būti faina. Ir kažkaip pagalvojom, kad na, žmonės dabar vangi šiek tik eina į kinus. Aš pasižiūrėjau statistiką, kiek filmų užsidirba ir kaip pats einu į kiną, nu, žinai, salėje sėdė, nu, nu, kokie 7, nu, 10 kokių žmonių, žinai, sėdė. Ir tokiu dar laiku, kai tikrai dažniausiai anksčiau, kai dar pandemijos nebuvo, buvo vos ne pilnos salės. Tai su mes tik to proga, kad daugiau pritrauktų žmonių. Taip, su tokiais renginiais, nes vis tiek žmonėms yra kažkas, kad tu siūlo kažką įdomesnio, naujesnio, traukia tokie dalykai. Ir jeigu pavyks su šitu renginiu, galbūt padarysim ateityje daugiau. Dar vieną, daugiau. Mes esam šiaip, turim planuose labai daug jau priplanavę, iš tikrųjų, ir jeigu pavyks, viskas tikrai bus daugiau. Ir tikrai profesionaliai darysim, ir garsas bus geras. Jo, garsas bus geras, nes nerašinėsim jo pirmas dalykas, bet ruošim iš tikrųjų kitus gerus dalykus, jeigu paeis, tai čia būtų labai gerai. Taip, ir dar vienas dalykas, kad mes vis tiek Instagram'e ten dalinsimės. Dalinamės filmų premjerų. Tai sėkit, mums pasiklyda ekrane, nes ten tikrai daug dalykų jo, bus. Jo, mes premjeromis dalinomės ir, tarkim, žinai, vis tiek kinas, na, kainuoja. Ir, ir kartais galbūt ta mini tokia recenzija, apžvalga, atsiliepimas, žinai, galbūt gali padėti žmogui atsirinkti, į ką eiti, į ką ne, nes tikrai yra ir blogų filmų, yra ir labai gerų filmų, tai pasiklyda ekrane mūsų kiekvieną savaitę pas mus. Dėsim, kiek bus premjerų, tiek stengsimės. 3-4 kokias tikrai dėsim. Jo. Ir iš tikrųjų šitas renginys yra kom ypatingas Quiet Place dvigubas siaubas, kad jame rodysime ir pirmą dalį, kad prisimintume ir tiesiai iš karto bus antra dalis. Bus prizų daug, kaip žinot mus, bus pokalbis su svečiu, kurio dar negalim pasakyti. O bet... gal ir su keliais svečiais. O gal su keliais, taip. Staigmenos. Staigmenos, jo, nežinosiu. Kai šiais... ko išmaldausim, kas ateis, žinai, tipo... Jo, tipo, kam bilietuką, žinai. Kam bilietuką jėduosim. Tai, iš tikrųjų, labai laukiam patys. Turbūt dabar jis ir vyksta, arba vyks, iš tikrųjų. Ir turėtų būti labai smagus, nes įvertinimai Quiet Place 2 yra žiauriai geri. Ir aš manau, pirmos kad bus labai... Jo, ir tuo labiau tai yra mūsų pirmoji premjera, iš tikrųjų, kaip pasiklydė ekrane, kaip brando. Tai iš tikrųjų čia ne didelis... brando, gal tiesiog pavadinimo, nes brandas, žinai, čia jau taip garsiai... Ne, bet, nu, matai, vis tiek yra, tarkim, LNK Go, yra ten Power Hit Raid premjera, čia yra pasiklydė ekrane premjera. Tai, nu, mes visi galim kažkiek to... Nu, aš džiaugiuosi, kad mes šiek nuėjom nuo laidos apie filmus, bet ir kad toliau dirbam su filmais ir išorėm. Jo, realiai šita laida padėjo kažkokį pamatą. Jo. Su kuriuo mes galbūt galėtume eiti toliau, žinai, ir vat tos premjeros. Plėstis tiesiog, taip. Taip, taip, tos premjeros galbūt taptų tokiu mūsų kaip ir žingsniu. Iš firminių ženklų. Jo, žinai, kaip Joker sako, this is my card, žinai, vizitinė kortelė. Tai čia tikėkime, kad bus. Tai ką mes norim padėkoti tada labai visiems. Jo, norim žiūrėti. Visiems padėkoti ir žiūrovams, norim padėkoti visiems svečiams, kurie atėjo pas mus, kurie su mumis pašnekėjo. Kurie dar mums atrašo. Jo, visiems, na, negyvo eterio žmonėm. Ačiū, ačiū Rolandui, Mantui. Laimai, kuri ieškojo mums rėmėjų. Taip.
Ir norim padėkoti savo visiems remėjams, kurie buvo. Bet svarbiausia, norim padėkoti jums, žmonėms, kurie žiūrėjo. Jo, nes ir... jūsų turbūt ir neišsilaikytume iki 25 laidos. Jo, ir dabar kol kas šį sezoną uždarom taip, kaip bus toliau, nežinom, nes patys dar norim ir palsėti, atsipūsti ir tiesiog kažkaip pergalvoti. Jo, vasarą noris palsėti, noris kitus darbus skipti ir pristatyti kažką naujo, nes podcastų yra per daug, tikrai genetinai per daug ir nėra tiek laiko sužiūrėti viską. Bet tikėkimės, kad išėjus kažką parėjau. Tai ką, ačiū tada dariau, kad, kad buvai kartu. Ačiū, ačiū tau, daugiau nesusitiksim. Jo, viskas, nesvarbu, kad kartu važiuosim strūlų namo, žinai. Tai, va, tai ačiū Jokubai už begalę. Ne, iš tikrųjų, ačiū Jokubai, nes jisai irgi nemažai čia... Ir padėjo mums, ja, ir prisidėjo. Bet, ja, būkim, nu, kaip ir austusi viską pasakė. Taip. Jo. Tai va, tai ką, ačiū labai tada, ačiū jums. Labai. Geros ir, vasaros, atvarykit pas mūsų renginį. Kuris ne pasibaigęs jau bus. Jo, kuris yra pasibaigęs jau bus. Arba ir, bus, žinai, galbūt bilietų dar bus. Sėkit mūsų Instagrame ir, ir Facebook'e, taip tik pasiklydę, kad negalite jau sėkti. Ir mes ten daug skelbsime renginių. Mes ten realiai apie renginius labiau. Jo, mes ten bus renginiais. Instagramas bus su recenzijams susietas, o Facebook'as su tuo. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote. Gražios vasaros ir iki kitų susitikimų. Iki. Iki.